Tai čia prieš mėnesį šitas video buvo įmestas. Richardas Doveika. Aš nežinau, kas jis toks yra tiksliai, bet kažnu dvasininkas, Lietuvos katalikų dvasininkas. Aš esu jo vardą pavardę tikrai girdėjęs. Jis, nu, vis jo pasireiškia kažkur, bet aš nelabai ką žinau. Nelabai ką žinau apie jį. Paklausysim, gal ne visą, gal kažką, influenceris, kunigėlis, okei. Bet jo, tikėjimas kaip konceptas yra smegenų nuodas. Religija, bet tikėjimo neįmanoma. Religija yra side effectas tragiško to va, tikėjimo. Aš į religiją labai žiūriu neigiamai, tai yra visiškai tupų žmonių kažkoks kaupimas ir klano ieškojimas. Ir jo, kol žmonės, nu, aš suprantu, gal kaip anksčiau reikėjo tos religijos, gal kad suvienytų ar dar kažką, man atrodo, tai padarė istoriškai žmonėje daug daugiau žalos negu, kaip čia, pliuso davė. Todėl dabar, jeigu mes norim kaip žmonės evoliucionuoti iš kažkokių primatų, kokie buvom ar panašiai, tai tokio dalyko kaip religijos turim, nu, turim kaip atsisakyti, bet tas įvyktų natūraliai, jeigu mes išmokytumėm žmonės, kas yra tikėjimas, kas yra žinojimas, koks yra skirtumas tarp tų konceptų ir tokio kaip tikėjimo atsikratytumėm iš žmonių minčių ir tada religijos automatiškai išnyktų. Bet jo, čia tokį disclaimerį pasakau savo poziciją, jeigu kas nesutiks, visą laiką Discord'e gali prisijungti šnekėti, bet dabar pažiūrėsim, apie ką jis čia iš tikro šnekės, nes ką žina, ar apie tikėjimo patį, čia daug šnekės, ar ten religijos. Kaip jūs pasirinkote tapti kunigu? Ok, gal ir šnekės. Kodėl aš tapau? Gal ir šnekės, aš nežinau. Kunigu klausimas. Iš tikrųjų, intro nežiūrim, žiūrim iš karto. Ir nesenai praėjus ir aš buvau aktyviai įsitraukęs į sportą. Pačią pradžią? Su sportą, jūs žinot, mes su Paulio naujienų ir okay. Aš pats mėgstu sportą, jūs žinot, mes susipažinom prieš gerus 7 metus ir aš buvau aktyviai įsitraukęs į sportą ir nesenai praėjo olimpinės žaidynės. Man tiesiog įdomu, kaip jūs sureagavote į olimpinių žaidynių atidarymą? Aš labai dėkuoju pirmiausia, kad esu pakviestas pasibendrauti, pasikalbėti. Labai džiaugiuosi, kad tie 7 metai yra gražaus bendravimo ir matymo ir vienas kito palaikymo. Tose veiklose, kuriuose mes esame, tai ir parodo, kad tie skirtingi kitoniškumai gali labai derėti, kai centre yra žmogus, jo sveikata, vidinė, išorinė sveikata. Dėl įvykių, kurie įvyksta, kiekvieną dieną mes dabar iš tikrųjų esame visuomenė, kuri gyvena jau turbūt daug metų tiesioginio eterio metu. Mes kiekvieną dieną nubūdę iki tol planame miegoti visų socialinių tinklų arba medijos pagalba, informacinių šaltinių pagalba. Mes galime tiesiogiai stebėti įvykius vykstančius visame pasaulyje ir tiesiogiai stebėti ne tik tai, kad informacija, kad tai buvo ar bus, bet okay. Tiesiogiai stebėti. Bet aš manau, kad daugelis, kurie įvertino vienokius ar kitokius olimpinių žaidimo atidarimo momentus, jie yra verti dėmesio giliams pamąstymams. A, čia buvo olimpinio atidarimas tas, kur tą paskutinę vakarienį imitavo, ar jo liktis? Čia senai jau buvo. Kai mes kalbam apie pagarbą, kai kalbam apie tolerantiškumą, kai mes kalbam apie skirtingumą, kai mes kalbam apie gebėjimą, kad visiems yra vietos, kad mes turim viens kitą gerbti, viens kitą saugoti, viens kitų didžiuotis, palaikyti, paremti vienas kitą. Ir paskui pamatyti vienokius ar kitokius vaizdus, tai man šiek tiek prasilenkia su tom labai gražiom deklaracijom. Mhm. Labai stipriai prasilenkia, nes tie, kas organizavo, žinau, aš manau, kad ir jūsų klausimai. Pala, turim tai kaltinį juos hipokritiškumu? Tu kaltini kažką kitą. Mes lypė detalę dėl okay. Paskutinės vakarienės parodijos, taip. Kur iš tikrųjų buvo labai neskoninga, labai primityvi, lėkšti ir iš tikrųjų... Aš tie, net nemačiau olimpinių dalį, nieko, žinojo, tik fotkę mačiau. Ir puikiai suprato ir paskui iš daugelio žmonių, kurie dalyvavo toje scenoje, sakė, taip, mes puikiai suprantam, ką mes darėm ir supratom, kad tai mes parodėjom. Ar laisvė parodijuoti tai, už ką kitas šiandien netenka gyvybės, yra to paties lygmens elgesys, diskutuočiau. Esmė yra, kai mes prisistatom toleranciją, kai mes norim, kai mes... Visų pirma, parodijuoti ir juoktis iš visko galima. Patikinėjimas už tai, kad neteko gyvybės iš 9-11 žmonės juokiasi sekančią dieną jau, nu gal nesekančią. Tipo, aišku, mes juokiamės iš vaikų, kuriuos tavo bažnyčia prevartauja ir istoriškai prevartavo ir toliau prevartauja ir kur popiežius ir bažnyčia dangstė juos. Iš visko mes prikolinam, nu, kaip žmonės, iš visko bairius darom, niekam nėra ribų bairiams daryti. Iš trans žmonių, iš gėjų, iš kunigėlių, iš visko. Tai nereikia varčių signalinti labai smarkiai, gerai, pastyčio kažkas iš religijos apsiverk. Tipo, who gives a shit, bet, nu, jiem aišku svarbu, jie dabar apsimes, kad turi principus kažkokius. Taip garsiai kalbam apie integraciją, kai mes kalbam apie bet kokio smurto ar bet kokio patyčių buvimą.
bet kokį pažeminimą. Kai mes taip kovojam dėl įvairiausių konvencijų, įteisinimų ar visų kitų dalykų, pašiepti tai arba parodijuoti tai, už ką šiandien ir pasaulyje, kur krikščionybė yra labiausiai persiekiama religinė bendruomenė pasaulyje, kai mes vienas dar negalim pamiršti, kaip prieš keletą metų ISIS tiesioginio transliacijos metu virš 20 krikščionių. Is this for real? Ir jis verks, kad kažkas parodijavo ir lygins, blėt, su ISIS? Jo, religiniai fanatikai pjovė vienas kitą forever. Nes religija tuom ir yra visiška nesąmonė ir kenkia žmonijai, nes neįmanoma konflikto išspręsti jokio kitų būdų. Nes tai yra ne faktais pagrįsta, ne įrodymais, ne racionalio tikėjimu. Aklų tikėjimu. Vienas tiki vienu šūdu, kitas kitu šūdu. Ir tu negali niekaip šitą konflikto išspręsti. Ir tada kyla karai. Ir dabar, aišku, atsiranda ekstremistai, kurie ten, va, pasirodo, persekioja. Jo, tai yra labai blogai. Bet tu dabar lygini tuos, kurie paprikolino iš... Kaip čia, šaržavo net gal nepaprikolino, tiesiog imitavo pasinė vakarienę su ISIS? Su ISIS persekiojimu. Ne, ne. Kaip kiaulių paskirdė jūros kranto dėl to, kad jie nesižadėjo Jėzų. Jeez. Buvo paskirsti kaip kiaulės. Kai liko vaikai našlaičiai, žmonos našlės, nepastatyti namai, nesukurta savo ateitis, bet išlaikytas orumas ir ištikimybė tikėjimui, parodijuoti tai, už ką šiandien negauna žmonės okay, čia bus sunku man jo klausytis. Matom pasaulį, kaip elgiamasi su krikščionimis. Kai šiandieną gali netekti darbo už tai, kad esi krikščionis. Yra kraštų, net ir Europos kraštų, kurie vakar buvo pavyzdinės krikščioniškos šeimos bendruomenės. Šiandien juose už viešai dėvimą kryželį ar religinį kitą ženklą tu negali su juo pasiūlyti darbo vietoje, mokykloje. Kitas tolerantiškumas peržengia ribas ir iš tikrųjų iškrypsta į naikinimą, pasityčiojimą. Suprasti, kad tai buvo tiesiog, ups, atsiprašom, nekaltas ir netyčinis sutapimas yra nepasiteisinimas ir joks nepaaiškinimas. Daugelis iš mūsų turi... True. Tokiam nusikaltimui, kaip kad jie padarė su tuo, nu, kas yra blogiau už ISIS persekiojimą, žudimus, tremimus, nu, tu negali atsiprašyti tiesiog, ne, reikia kažkokios kitos, nes tai yra tiesiog blogiau už viską, ką ISIS padarė. Okei, okay, iš čia ant tiek viršų signalino, kad holy shit. Paskolų, kurias kiekvieną mėnesį mokame bankui. Bet ar kada susimastėte, kad galite patys būti banku, skolinti pinigus kitiems, gauti palūkanas ir kaip užtikrinimo priemonę turėti nekilnojamo turto užstatą? Susipažinkite su Rongen, sutelktinio finansavimo platforma, kuri leidžia jums investuoti į verslo paskolas ir suteikia jūsų investicijoms nekilnojamo turto užstatą. Investuoti galite nuo 100 eurų ir uždirbti tarp 7 ir 10% metinę grąžą. Palūkanos yra fiksuotos, todėl Aš čia tas screenshotas, jo, aš mėginu tiesiog screenshotas, aš tik tiek ir mačiau, aš nestebėjau olimpinių, I don't give a shit. Neina padidint, čia buvo šitas, opening ceremonijos šitas tipo kadras, čia yra ISIS sulyginimas, vat, jie taip pasityčioja iš pasinės vakarienės, tas pats kas ISIS, kur kankina, žudo, žinai, nekaltų žmonės dėl jų tikėjimų, va, tas pats. Bet jo, man atrodo, ten daugiau visko buvo ir panašiai, bet jo, sulyginimas šiai absurdiškas. Visada žinosite, kiek uždirbsite. Rongen šiemet jau išmokėjo savo investuotojams per 4 milijonus eurų palūkanų. Nors visos investicijos susijusios su rizika, Rongen garsėja konservatyvumu ir projektų atrankos kruopštumu. Todėl čia investuoja tie... Beje, aš žinau, tas pasakymas, kad va, už tai, kad kryžiuką užsėdė ar panašiai, kad ten ar iš darbo, į darbą nepriima, aš žinau, kokie pas mus yra įstatymai. Kad tu, ar tu gali diskriminuoti pagal tokį dalyką ar panašiai ten, aš žinau tiksliai kaip yra, bet jeigu tu pasirinki savo laisvą valią tikėti nesąmonėm ir šūdais, tai ne mano problema, aš galiu tavęs nekest, aš galiu sakyti, kad tu esi debilas visiškas ir tu tiki kaip viskas debilas nesąmonėm, kaip debilai tiki ir aš visiškai tada turėčiau teisę tavęs ne tik, kad, nu kaip čia, smerkti ir dūkinti už tai čia, jo, vėlgi, laisva šalis ir viskas. Dabar problema yra, kaip ten visokie ten lėkštūčiai ir ten visi marginalai ateina. Nėra Lietuvoje žodžio laisvės, mes negalim pasakyti. Ne, jūs galite pasakyti. Jūs tiesiog nenorit, kai jūs kritikuotų. Jūs negalite atlaikyti kritikos jums. Tai čia, realiai, labai daug tų verkimų yra labai panašiai, kad, o, mus engia už tai, kad mes ir lygiai išpažįstam, nu jo, jeigu jūs
debiliškais dalykais tikit, žmonės jūs gali visiškai duhinti už tai. Nu ir kur čia nusikaltimas? Aišku, jis ten lygina su ISIS ir panašiai, kur ten žudo juos. Ok, Lietuvoje ISIS nežudo, nu, ok, čia jau kita tema. Bet, tipo, kai lygina, kad vat, jos paduhina kažkas, ar vat, aš dabar galvoju, iš darbo išmeta, ar negali? Kodėl ne? Gal ir yra kažkokie įstatymai, kad tu negali diskriminuoti pagal religinius įsitikinimus, bet aš nemanau, kad jie turėtų būti visų pirma. Aš visiškai nemanau, kad jie turėtų būti. Nes tikėjimas absurdais ir tada pasaulio šeipinimas ir visuomenės šeipinimas, kad ne, man tai būtų viskas absurdas. Ten dėl lyties, šiur, dėl tokių visokių dalykų, bet dėl religijos, kur tiesiog random gali pasirinkti bet kokį, man atrodo, tu weird, aš sakyčiau, niekad nereiktų tokio dalyko, bet man atrodo, daug kur yra tas, bet nežinau, kaip Lietuvoje yra, bet anyway. Tiek žmonės, tiek investiciniai fondai ir net patys bankai. Jeigu norite, kad jūsų tikėtis mano, to, kokia mūsų ateitis laukia, jeigu mes taip norime reikšti savo laisvę garsiai, bet tuo pačiu auganti tą woke kultūrą, jautri kultūrą, kuri labai reaguoja net į smulkmeniškus dalykus ir tuos dalykus, kurie vyksta pasauliniu mastu. Ta ultra woke kultūra yra ultra cringe, by the way. Žinot, kas dar yra cringe? Dar didesnis snowflake'ai, kurie yra, pavyzdžiui, šitas kunigas, Tratas ir ten Orlauskas, kur neduok dėvė juos pakritikuosi, jie apsibliovė iš karto. Neduok dėvė kažką jums pasakysi piktesnio. Apsibliauna kaip pačios didžiausios ten tos snowflakes. Mastu, tai jo, visi jie yra cringe. Kai kurių žmonių neliečia, bet jie labai asmeniškai tai priema ir garsiai apie tai kalba. Netgi tas pats atidarymas, tai buvo garsus kažkokio tai galbūt skausmo išreiškimas sutripiant kitą. Kaip galvojat, kas mūsų ateityje laukia, jeigu mes eisim tokią tendenciją? Aš manau, kad šiandieninė visuomenė, kur yra iš tikrųjų ta, ką mes šiandien darome, ir aš labai galiu tą drąsiai pasakyti, kad ten, kur yra krikščionybė, ten yra civilizacija. Mes puikiai žinome, kokių pamatų šiandien gyvena Europos ir didžioji šitos planetos dalys. Ne vienas iš mūsų nepaneiksime šito fakto. A, man pradės skaityti Bibliją dabar? Ar kad ne? Ne. Kad būtent tų kelių drąsių žmonių dėka, kai krikščionybė pradėjo plysti ir susikūrė. Sakau, vėlgi, istoriškai, aš dabar aš nesu geras ekspertas tame, žinai, istorijoje, to religinė istorija ir panašiai. Bet kaip aš suprantu, labai labai senai kažkada, kai tikrai buvo daug barbarų, kurie neturėjo nei kažkokių moralinių vertybių, nei nieko, krikščionybė, nu, civilizacija ir buvo, tipo, kaip suprantu, žinai. Atnešė, važiuokit, įstatymai, negalim žudyti, ten raipinti ir panašiai, nu, civilizuotai. Bet esmė, kad tie dalykai nebuvo pati krikščionybė, bet buvo ekstra dalykai, kurie su to atėjo. Man atrodo, ten ir mokslo ištakos, visokios tokios institucinės ištakos atėjo būtent iš to, bet tai nebuvo techniškai, kaip čia, nu, pati krikščionybė, o dalykai, kurie kartu su krikščionybėjo. Ir vėlgi, aš visą laiką sakiau, tikrai buvo pliusų ir tikrai, nu, ir dabar yra dar vienas kitas pliusas. Problema ta, kad dabar to nebereikia. Ir dabar tai yra daug daugiau minusų. Ir dabar tai yra, praškai, visi minusai, tų smegenų nuodo tikėjimo, smegenų plovimo. Ir jo, dabar pasakymas, kad ten, kur yra krikščionybė, yra civilizacija, čia yra absurdas. Labiausiai civilizuoto šalis pasaulyje dabar kaip tik vis mažiau ir mažiau religijų išpažįsta. Visos praktiškai. Kur mažiau civilizuotos, ten vis dar religijos pešas tarpusavį, ISIS, vat visokios, skerdžia vieni kitus. Tai ne, čia yra visiškai nesąmonė, kad dabar bent jau, kur yra krikščionybė, ten yra civilizacija. Ką jis turbūt teis, ką jam nepatinka, tai tos vakarietiškos vertybės. Taigi dabar ir gėjai, ten ir tokie trans žmonės ir savo teisų turbūt nori. Ir viską, kad tas, nežinau, amoralus gyvenimas, hedonistinis ar dar kažką, gal jis tą susieja dabar tipo su tuo uncivilized pasauliu, bet ne, yra geras iš vis ginčas, kad iš tikrųjų tie visi tikintieji religijas išpažįstantys žmonės yra mažiau moralus, negu bet kuris kitas žmogus, kuris savo moralus gauna neištikėjimo. Kūrė visa šitą 2000 metų egzistuojantį krikščionišką civilizaciją, kuri atnešė žodžio laisvę, kuri atnešė teisės, kuri atnešė tai. O tai krikščionybė nesukūrė aplinkos tiem mokslininkam ir tai tolia gyvent. Kuom tai paprieštarauja kažkam, ką aš tik pasakiau? Krikščioniška civilizacija, kuri atnešė žodžio laisvę, kuri atnešė teisės, kuri atnešė tai, iš ko mes šiandien šaipomės, juokiamės ir tyčiojamės. Tai galima sakyti, kad jo, vaikai užaugo ir vaikai kartais trenkia tėvam namų durimis ir išeina. Mes galime sakyti, kad vaikai išsižada savo tėvų, mes galime sakyti, kad vaikai maištauja prieš savo tėvus, paneigia savo tėvus, bet
tu gali daug ką dalyką padaryti, bet ko negalima padaryti su tiesa. Jie gali priimti, atmesti, iš jos tyčiotis, žeminti, ignoruoti, nekreipti dėmesio. Bet turbūt tiesa savyje ir laiko tą... Beje, aš net nestumsiu, kai jis vardoja žodį tiesa, ar to dar žinojimo pavartoja žodį. Tikėjimų paremta žodis nėra tiesa. Tai yra išgalvoti šūdai, by the way. Tai yra tiesa. Tiesa atskleidžia vienintelis instrumentas, tai mokslinis procesas. Geriausia, ką mes turim, iš tikro atskleisti tiesai. Ir jokio įrodymo nėra, kad kažkoks dievas egzistuoja, jokio įrodymo nėra, kad jūsų religija yra teisinga, visos kitos ten tūkstančiai likusių yra neteisingos, ar vat, būtent čia ir nėra tiesos. Jūs tiesiog įsivaizduojat, tikit be įrodymų savo nesąmonėm ir viskas. Mokslininkai mokslinio proceso dėka yra vienintelis, vat, kaip čia, procesas, kuris gali realiai tam tikrą tiesą vat, eiti bent jau į tą teisingą pusę. Tai ir mes vat, žinom ir kaip žaibai susidaro, ir kaip lietus susidaro, kam visiems buvo dievai kažkada. Žinom, kaip ten viesulai, tornadai susidaro, kaip asteroidai veikia, ir mes toliau vis sužinom ir daugiau dalykų, kaip ir atomai veikia, ir elektronai. Visa šitą tiesą mokslas ir mokslinis procesas padarė. Netikėjimas, nereligija. Dabar, aišku, kažkada vat, buvo glaudžiai susiję ir ten... ten ir pirmos institucijos ir, nu, ir panašiai atsidarė ten, jo, religija buvo neatsiejama, istoriškai dalis, jo, čia nieks dėl to nesiginčia, bet kai mes kalbam apie tiesą, tai reikia labai aiškiai apie ką mes kalbam. Kai tu kalbi savo tiesą, kaip jie ten išsireikštų, žinau, ar jis taip išsireikštų, kaip ten savo tiesą, dievo tiesą, tai nėra tiesa, tai yra fantazija sukurta, nieko tiesos čia nėra, ne ta žodis reiškia. Tiesoje slypi toks labai svarbus unikalumas, kas padaro tiesą tiesą. Kad jos negalima paneigti. Jinai yra. Ir tada laimė pavirsta, arba tiesa įžengia į laimę, arba laimė bando žengti į tiesą, nebe kaip jau tam tikro rezultato, kaip tikro pastangų rezultatas, bet kaip užsakomoji prekė. Ir šiandien aš pastebiu, kad žinom, mes visuomenėje, mums visuomenėje laimė pateikiama kaip prekė. Tai filosofijos irgi nereikia, jei religija nereikalinga. Čia pradžia prieš Doveikos kunigo podcastą. Filosofija yra visiškai kitas dalykas negu religija. Ir aš sakiau, realiai religija, bet nu, pagrindė tikėjimo nereikia. Filosofija yra netgi labai neblogas įrankis nagrinėti, pažinti ir panašiai, bet jinai nenustato teisybės ar ne, jin filosofuoja pagal definitioną. Tai ne, nesulyginam lygai. Filosofija yra ypatingai naudinga ir reikalinga žmonėms. Dabar galima ginčytis, kad kažkada gal ir filosofijos nereikės, bet tai buvo labai geras įrankis iškelt klausimus, į kuriuos paskui mokslas mėgina atsakyti. Kai kurie dabar sako, kad filosofija yra tiesiog, nežinau, verbalinė masturbacija, panaudot žodį. Bet sulyginti filosofiją ar religiją čia yra viška nesąmonė. Bet žmonių yra daug skirtingų. Ir pati koncepcija turi būti pritaikyta ir silpniems gyvenimo etapams. Pavyzdžiui, kaip imperijų pulsas, kai nuvažiuojama iš dešinės į kairį ir pasakiau vėl, aš net nežinau, apie ką tu kalbi. Ir tu tiesiog gali įsigyti, daryk kaip nori, elkis kaip nori, tu turi tam visas teisės, nutrauk tuos viešus santykius, nebūk santokoj, tavo teisė gyventi kaip tu nori, tavo teisė būti vienu iš tėčių su mama, tavo teisė būti vieniša mama su vaiku. Tavo teisės, aiškiai, viską padaryk, kad tik būtum laimingas. Net kito žmogaus gyvybės sąskaita, jeigu sunaikinti gyvybę po širdim bus tavo laimės ir tavo toliau nerūpestingo gyvenimo klubuose, naktiniuose, atostogose, savo kūno puoselėjime ir farširavimą visokiausių surogatinių dalykų, daryk, kad tik būtum laimingas. Tai manau, kad šiandien mes turime vėl sugrįžti prie atrodo elementarios abecelės, prie elementarių savokų ir prie tiesos ir laisvės savokos. Mano supratime, ta, ką mane formuoja krikščioniška kultūra, krikščioniška moralė ir krikščioniška tradicija byloja. Kad man... Jo, davai. Pasiklydęs jaunimas varo į klubus, siekia vat, kūniško malnumo ar hedonistinio gyvenimo prakeiktieji, bet vat, jis taigi šventas su savo krikščioniška kultūra. Pakalbam apie vaikus. Pakalbam, kaip jūsų bažnyčia, popiežiai slėpė problema, kaip prievartaujat vaikus. Slėpė daug metų, gynė, dangstė tuos kunigus. Galų galia, man atrodo, pripažino, kad tai yra iš tikro problema ir ten vienai per kitai bandė dylint. Apie
tu nesi iš jokios pozicijos kalbėti apie moralinės vertybės ar kad jūs esat viršesni. Žemėj mūsų ir tam vakarų pasaulyje tikrai yra degeneracijos, tarkim, jeigu sakysim apie vertybės ar panašiai. Gal biš per daug hedonistinių pažiūrų ir panašiai, bet čia yra laisvė žmonių rinktis. O ne kažkas padiktavo dogmą, kad jūs turite elgtis šitaip. Ir jeigu elgiatės ne šitaip, jūs esate moralūs ir neteisingi prieš Dievą ar dar kažką. Čia būtent ir nėra tos laisvės. Bet kad jūs esat moralesni dėl to, kad va galit parodyti į Instagramo paną, kuri ten pusnogiai ir į klubus vaikšto, nes jis į tą čia peliavo dabar. Fuck off! Mano laisvė baigėsi ten, kur prasideda tavo laisvė. Ir aš tampu didesniu žmogumi, kai šalia manęs esantis žmogus jis gali būti pačiu savimi. Ir... tekstų sunku bus surašyti, bet man paaiškiai... O tai kodėl tu tekstų rašai? Discordas atviras. Kam tu tekstų rašai? Visur linkai yra, visur į Discordą 5 metus jau, blėt, kviečiu šnekėti. Tai kam tu tekstų rašai? Discordą prisijungi ir gali kalbėti. Bet kaip moralių dyti, tikrai be religijos. Ir ne vaikų neturiu. Politika kas yra? Reikalinga? Taip reikalinga. Gal ne, nes ten tik politikuoja ir tiek. Apie ką tu kalbi? Prie ko čia dabar politika iš viso? Kodėl mes kažkokį vatabautizmą užsiminėjom? Prie ko čia buvo filosofija? Dabar politika... Politika praktiškai visur yra. Mūsų valdymo forma neatsiejame. Net nebūtų kaip kitaip. Ir būti. Nes laisvė negali paneigti kito žmogaus tam tikrus išgyvenimus. Jeigu šiandieną yra sumaišytomis vietomis dvi didžiosios žmogaus egzistencinės vertybės, dėl ko žmogus yra gyva būtybė. Palauk, kaip jis pasakė? To žmogaus, tam manęs esantis žmogus, jis gali būti pačiu savimi. Ir būti. Mano laisvė baigėsi ten, kur prasideda tavo laisvė. Okay. Ir aš tampu didesniu žmogumi, kai šalia manęs esantis žmogus, jis gali būti pačiu savimi. Jo, bet tu tik ką kritikavai žmonės, kurie tiesiog yra savimi. Kad jie kažką blogai daro, nes ne pagal tavo moralinės vertybės kažkokias daro. Ne pagal tavo etinės normas. Tu tik ką kritikavai. Tai what the fuck, apie ką dabar kalbi? Tik ant jų stumiai, kad jie moralus ir jie pasiklydė. Jo, pakalbam apie gėjus tada. Kaip bažnyčia, dabar jau gėjus pripažįstat, keičiasi šitas pas juos. Man atrodo, pabiškai popiežius. Ten kaip kada vieną kartą tokį žinutė, kitą kartą tokį. Bet jo, apie ką mes kalbam? Būti. Nes laisvė negali paneigti kito žmogaus tam tikrus išgyvenimus. Jeigu šiandieną yra sumaišytomis vietomis dvi didžiosios žmogaus egzistencinės vertybės, dėl ko žmogus yra gyva būtybė. Kai šiandieną ne žmogaus gyvybės vertė yra centre, bet gyvenimo kokybė sąmonė yra centre, tada su gyvybė galima elgtis kaip nori. Ir šiandien mes matome, kiek daug žmonių tiesiog yra apsisprendę naikinti save. Įeidami į pačią didžiausią konfliktą su pačiu savimi. Nemeilė savo. Aš šiandien stebiu didžiulę žmonių nemeilę savo. Vienas šventasis, jaunas žmogus, Karolis Akutis, kuris dabar yra palaimintasis, jaunas 14 metų vaikinukas. Jį galėčiau vadinti, kad tai būsimas naujosios influencerių kartos šventasis. Mes turėsim influencijai šventai. Katalikų bažnyčia kitais metais, jubilienė 25 metais, jį turėtų paskelbti švento. Jo kūnas palaidotas krikštoliniam sarkofage Asyžiuje, Asyžiaus bazilikoje. Jis yra matomas, jis yra aprengtas sportiniu kostiumu, avi sportbačiais. Bet jis yra pasakęs vieną labai man svarbią frazę. Perfrazuoju jį, nepažodžiui. Man labai sako keista matyti, kaip žmonės gimdami originalais sutinka numirti kaip kopijomis. Wow, so deep. Šiandien aš būtent stebiu I'm 14 and this is deep. Bėgimą į kopijų būseną ir susitaikinimą su kopija. Jis kalba apie... Jis pradėjo šitą pokalbį visą apie hipokritiškumą ir dabar jis net negirdi, ką sako. Jis kalbė apie neoriginalumą ir mintis, jo, jinai labai, kaip čia, lėkšta tokia ir banali, bet šiur, visi pritars tai minčiai. Bet jisai tą sako. Jisai, bažnyčios atstovas, kur visi, vat, kaip zombiai, kaip kopijos viens prie vieno iš į tos pačius rėmus sustatomi, tu turi tą ir tą ir tą tikėti, ir jeigu tais dalykais netiki, tu arba heretikas, arba amoralus, tu turi iš tų taisyklių laikytis, čia yra labiausiai kopijos tas nelaisvė, suvaržymas, kokį tu gali įsivaizduoti. What the fuck, seniuk?
Kas čia per disonansas galvoj turi vykti, kad tu negirdėtum o šitų priešpriešų, kaip pats sakai? Ne? Ir labai yra skaudu matyti, kaip žmonės šiandien labai savęs nemyli ir negerbia. Apkalbos, pletkai, šmeištai, intrigos, tokie pažeminimai, lėkštus. Jo, nes to tai tikrai nebuvo bažnyčioje niekad taip tru. Čia yra amoralumas, apkalbos ir pletkai, nes bažnyčioje tai pletkų nėra buvę. Ne, ne. Jumoras, pasityčiojamas iš tų, kaip aš vienas mes pokalbėjom. Jei tai vyksta dėl kritikos būtent tam doveikai, tai ok, bet jei tai prieš visą religiją, tada trūksta žinių dar. Aš labai aiškiai to pasakiau, kas neaišku. Religija yra mėšlas, tikėjimas yra smegenų nuodas. Tai yra faktai, aš juos galiu apginti diskusijai. Nerašinėki čatą, o prisijunki pokalbį ir pamėgink paneigti tą. Galėsi iškelt savo nuostabius klausimus su filosofija ir politika lygint. Tikėjimas yra smegenų nuodas, tikėjimas yra durnelių, protiškai neįgalių durnelių pasirinkimas. Mes kaip visuomenė, jeigu norim evoliucionuoti nuo savo tragiškos prigimties, turim judėti nuo tikėjimo. Tikėjimas dabar nėra reikalingas, apart labai ypatingais atvejais, kai žmonėm yra traumos. Bet net tada, aš sakyčiau, kaip visuomenė, mes turim judėti nuo tikėjimo ir tas traumas padės žmogui spręsti be tikėjimo, nes tikėjimas užnuodija žmonėms smegenis. Religija yra visiškas šūdas. Visos pasaulio religijos, kažkada jos buvo labai reikalingos visuomenėms, civilizacijoms, dabar nebe. Dabar tai yra pelninga avių, nežinau, pakavimo institucija, gerai? Tai yra labai aiški pozicija. Tai aš laukiu, kol tu konkrečiai bent vieną argumentą išsakysi. Perskaiti Bibliją? Ne, visos neperskaičiau, bet aš tau galiu pacituoti Biblijos. Nori Biblijos pacituoti? Aš labai turiu net Bibliją. Aš galiu pacituoti Bibliją. Į kas parduos savo dukteris į vergės, ji neišeis laisva, kaip išlaisvinami vyrai vergai. Jei savininkas primuštų savo vergą, ar verga lazda? Ar vergė lazda ir vergas to jau pat mirtų, jis bus nubaustas. Tačiau jei vergas išliktų dieną ar dvi gyvas, savininkas neturi būti baudžiamas, nes vergas yra jo nuosavybė. Jeigu vyras užklumpa merginą, kuri nėra susižadėjusi, užpuola bei sugula su ja, tai yra išprievartauja ją, ir jiedu pagaunami, su ja sugulės vyras duos merginos tėvui 50 sidabrinių šekelių. O ji taps jo žmona. Kadangi išprievartavo, jis niekada neturės teisę su jais išsiskirti. Šitą Bibliją man reikėjo skaityti. Shut the fuck up. Nori kalbėti apie šitą mėšlą, ateini ir balsu kalbėsim. Čia buvo paskutinis dalykas, ką aš tau tekstu atsakau. Tekstu nėra diskusijos. Nori kalbėti, balsu tą darai. Gerai? Biblijos nereikia skaityti, kai aš kalbu apie tikėjimą kaip konceptą. Biblija nėra įrodymas visiškai niekam. Nėra šaltinis, kuriuo tu gali remtis. Okay. Čia kai religingi debilai mėgina diskutuoti ir lysti kažkokią diskusiją. God damn. Kalbė pradžiai minėjom, kažkas net gyvybę šiandien neteks, o aš tai pasityčiu iš to arba padarau parodį dėl to, kad aš esu laisvas ir galiu tai daryti. Pabandykite jūs tokius dalykus, bet ten, kur nėra krikščioniškos civilizacijos, islamo pasaulį, pabandykite jūs iš Korano pasityčioti, pabandykite jūs Mahometą tokioje būsenoje pavaizduoti. Nežinau, turbūt po vieną tenais bus sugaudyti ir jų gyvenimo likimai bus labai aiškus labai greitai. Labai lengva parodijuoti ir tyčiotis. Žinant, kad krikščioniška civilizacija ir kultūra yra didesnė ir brandesnė už šitą tokį vaikišką, infantilišką elgesį. Tai, ką girdžiu, kur yra ta riba? Kada mes prieisime tą kritinę ribą, kad mes suprasime, kad na, jau reikia kažką tai daryti, keisti. Nes šiuo metu... Kokia čia video numetai? Aš labai nemėgstu taip įduryje pažiūrėti. Kokia čia? Canceling God, ačiū kažkoks irrelevant man dabar. Aš matau, kad to dar negirdima. O girdima. Aš manau, kad mes turim labai daug ženklų, tik klausimas, ar mes skaitam šiandieno ženklus. Aha. Ar mes mokame skaityti. Bet ar nėra, kad girdi gal ta visuomenės dalis, kuri dar to nepametė, bet tačiau ta visuomenės dalis, kuri tą laisvę, tos laisvės. Palauk, kodėl turėtų baną gauti, tam, kad į DC atėjai kalbėti, bet niekur neprieštarauja ir buvo atėjus pašnekėti, bet... What? Prie ko čia? What? Jis taip siekia. Ir dėl gyvenimo kokybės pasiruošę virsti kopijomis, vis dėlto negirdė. Gali būt, kaip sakoma, kiekviename kare yra savo aukos, bet taip pat ir laisvė. Irgi žiūrėkit. Yra žmonių, kurie kovojo už laisvę, atidavė savo gyvybę, ir ta laisvė iškovojo ir kaip didžiausia viltį ir ateitį perdavė, kas liko po jų. Šiandien taip pat irgi laisvė gyvenantis žmogus, jisai
Niekas iš jo negali atimti teisę save sunaikinti, parodijuoti save, numirti kaip kopija, išsityčioti, nemylėti savęs. Tai irgi tam tikrą prasme laisvės kaina. Ir labai tik tai gaila, kad tie žmonės, kurie pasirenka savęs naikinimo kelią, įsiteikdami, bandydami įsivaizduoti, kad yra labai progresyvūs, modernūs, šiuolaikiški ir inovatyvūs. Jie neįsivaizduoja, kad tokie yra, jie tokie actually ir yra. Bet vėlgi, aš pritarčiau, jeigu mes kalbėtumėm normalia tema su žmogum, aš žinau, su jie manoma būtų pakalbėti, bet jo galėtumėm kalbėti, ar jaunimo mados yra cringe. By the way, visi turėjo tos jaunimo madas. Ir visi buvo savotiškos vienos kitos kopijos. Bet, nu, dauguma. Ta pilka masė. Visą laiką buvo pilka masė. Visą laiką buvo biškai kitokių žmonių, kurie ten subkultūrom priklausė. Tada buvo dar kitokių žmonių. Visą laiką buvo mažesnės grupės, didžioji grupė. Tai, ką ta didžioji grupė darė, vadinti tai pigiom kopijom ir amoraliais ir savęs naikinimo užsiimančiais, čia absurdas yra. Nes jūs esat, nu, bent jau buvo ta pati pilka masė, kuri viens prie vieno kopijos buvo, ėjo bažnyčia, tą patį darė, to pačiu tikėjo, tą patį klausė, to... Čia nesąmonė visiška. Bet dabar, jeigu ateina kažkas, kam tu nepritari, tai čia patampa savęs naikinimas? No. Man labiausiai gaila tų žmonių, kurie vat būtent eina ten ar ten Krišnos visokios, kur jauni patsan ar jauni vaikai, nu, žmonės, nežinau, vaikai, kaip vadinti jos, jie ten karštą vasaros dieną su kostiumais eina ir pasakoja žmonėm, kad prisijungtų mūsų bažnyčią ten, panašiai, vat šitų žmonių gaila, jų gyvenimą viskas sunaikinti. Čia yra tragedija. Ten visokie tokie ir mormonai, ten atrodo, aš neskiriu ten visų krišnui, tai tie krišna, žinau, kad tą daro. Ten jo, bet va čia yra, pavyzdžiui, grinas, man tai tų gaila. Čia yra zombiai visiškai. Jie neturi gyvenimo jokio tokį, kokį galėtų gyventi laisvoj šaly, Lietuvoj, kur tiek daug galimybių, pasaulis atviras, jie galėtų tiek daug. Nu, tiesiog rekrūtina žmonės į savo sektą. Nesąmonė visiška čia yra. Įvus ir tiesiog neša laisvės vėliavą, tai jie net jos vėliavos neturės kam perduoti, nes jie visi pakeliui save sunaikins. Ir tai visuomenės daliai, kuriai nėra tas pats. Mes kartais galvojame, kad ginti tam tikras prigimtinės vertybės, krikščioniškas vertybės, laisvę, sąžinę, sąmonę, dorą, yra kaprizas, kad taip kaip radom, taip ir paliksim. O kodėl į šitą veiksmą nieks nepažiūrė kaip į labai atsakingą veiksmą, kad aš jaučiu savyje atsakomybę už tave, kuris man šiandieną spjauni į veidą, parodijuoji tai, už ką aš net savo gyvybę atiduodu. Ir aš to vis tiek atsigžiu į tave ir sakau, nesunaikink savęs. Beje, aš nežinau, jis actually brain dead, gyvybę atiduoda, nes ISIS persikėjo, ISIS žudo žurnalistus, kurie jų dievą įžeidė, ISIS žudo ir vakarietiškų žmonės, jie bet ką žudo, ten taip, nėra, kad tik krikščionis persikėtų visų pirma. Tai čia, aš nežinau, čia tiek lygių yra nesąmonė tas palyginimas. Tai aš vedu prie vienos šiandien minties, kad ateities laisvės vertybių, krikščioniškos civilizacijos, Europos projekto. Į ateitį perduos tie, kurie šiandien savyje išgyvena labai didelę kainą sumokamą nuolankumą tiesai. Bet kodėl tai būna sunku atleisti? Tiesai. Kodėl šiaip gyvenime, bet kokiose situacijose, jeigu mintume jau šitą įvykį, bet tiesiog paimtume apskritai gyvenimą. Santykiai su tėvais, poroje, tarp draugų, visko įvyksta. Ir kalbant apie atleidimą, kodėl taip sunku pasakyti atsiprašau? Kodėl taip sunku atleisti? Nes tai yra mano egzistencinis pasirinkimas. Tai ne žodžių žaismas, tai ne psichologija, tai ne kažkoks savęs nuraminimas arba karo kirvio užkasimas. Atsiprašyti ir atleisti yra egzistencinis įvykis, kuris iš esmės įtakoja visą mano elgseną, mąstymą ir mano gyvenimo kryptį. Atsiprašyti yra didelės drąsos žingsnis. Tik laisvas, drąsus, sąmoningai savo situaciją išgyvenantis žmogus, perėjęs supratimo ir pažinimo suprasti kelią ir iš tikrųjų tampantis laisvas nebepakartoti to dalyko, kas jį padarė vergu ir nuskriaudė kitą, o labiausiai jis pažemino save nemailę. Ir pasako žodį, atsiprašau, yra jau didysis pokyčio įvykio rezultatas tokio žmogaus gyvenime. Jeigu tai nėra nepareigojantis žodis, pigi jausena, ar tiesiog nu, kažkoks teisinis, demokratinis, arba toks bendražmogiškas, nieko nepareigojantis žodėlytis. Lygiai taip pat ir žodis atleidžiu. Jis gali nuskambėti su savo turiniu tik tada, kada aš perinu didžiulį darbą su pačiu savimi, kai aš savyje išpuliuoju tą blogį, kuris man buvo padarytas. Išpuliuoju. Išsiprausiu. Vėl pajuntu tvirtą žemę po kojomis.
vėl perinu visus tos procesus, kurie natūraliai žmogiškai. Nežinau, čia visai būtų gal ir įdomi tema, bet ne su šito žmogum šnekėti, tipo, nežinau, nu, gal kaip tik su šito ir būtų įdomu, tipo, kodėl sunku atleisti ir panašiai. Šiaip yra daug yra procesų. Žmogui mūsų smegenys nėra tobulus, mes neevoliucionavom visiems įmanomams užduotim. Mūsų smegenys neevoliucionavo visom įmanomam užduotim. Jie, aišku, atsakymą neturi, kaip žmogus atsirado, nes jie savo fantaziją tiki, bet evoliucija, tai buvo evoliucija. Mes evoliucija veikia, kad aplinkoje išgyventų. Kad aplinkoje išgyventum, nereikėjo atsiprašinėti dažnai. Anyway, galima labai suvesti, lygiai taip pat, kodėl yra labai sunku pripažinti, kai klysta žmogus. Kokiam gyvai pokalbė ar kažką niekad. Jeigu apskritai pirminė, tokia, nu, kaip čia, biologinė pirminė reakcija mūsų smegenyse, jeigu kažkur mes suklystam kažką, tai yra įjungti gynybos mechanizmą, kad mes iš tikrųjų nesuklydom, kad čia arba jis kaltas, ar jis meluoja, ar iš karto paaiškinimų 50 rasti. Visi manomi procesai veikia, kad paaiškintų, kodėl mes nesuklydom, kad apsaugoti mūsų pačius nuo tos skausmo suklydimo. Belinkiek tokių procesų yra. Mūsų smegenys labai flawed. Mes matom patternus, kurių nėra, nes tai buvo naudinga evoliuciškai išgyventi. Belinkiek tokių dalykų, kurie nėra naudingi dabartinė civilizacija, kaip tik nu, mūsų apipisa realiai. Mes juos turim. Kodėl sunku atleisti? Nes tai realiai pripažinimas, kad klydai, kas yra skausminga, mes vengiam skausmo. Ir jo, tam reikia ir emocinio intelekto. Ne tikėjimo, ne fantazija. Mes turim žodžius atitinkamus. Mes turim emocinį intelektą kaip konceptą. Kaip bendravimą tarp žmonių, kad įveikti savo tą pirmykštį, nežinau, gyvuliškumo instinktą, kad būti geresniais už tą. Ir tam visiškai nereikia jokio tikėjimo ir panašiai. Bet, aišku, jis kalbės tik tai iš savo prizmės. Ne mane Discordus vaikščiai, to šio kanalo, kurioje reikia eiti tas diskusijos, atstovaujančiais tą religiją ant kū. Nu, tai tada kam rašai komentarą? Kam tai iš vis rašai komentarus, jeigu ne tau diskutuot, nu, tai tylėk ir viskas, su nieko apie tai nenusimanai, pozicijos negali suformuoti, negali man paprieštarauti ir viskas. Kai prigimti įvyksta, pyktis, tų poreikis keršyti, išsižadėti, nuskriausti, nebendrauti, tas visas procesas, kai manyje įvyksta, kai aš suprantu, kad aš galiu toliau gyventi, kai aš tikrai tampu laisvas, aš suprantu, kad man buvo patyta žaizda, skriauda, net jeigu aš užgydyčiau žaizdą, žinau, kad čia buvo žaizda, net jeigu nečiau pas specialistą ir man tiesiog labai gražiai iš vis panaikintų net žaizdos vietą, bet vis laiką pažvelgęs į tą vietą, aš matyčiau, va čia buvo žaizda. Bet jeigu aš ir matydamas tą žaizdą, galiu šipsotis ir toliau kurti savo gyvenimą, laisvas nuo neapykantos, nuo keršto, nuo nemeilės, ir galiu būti tas, kuris ištiesiu ranką tam žmogui, paduodu vandens stiklinę, ir tada pasakau, aš tau atleidžiu, tai reiškia, aš galiu ištarti žodį atleidžiu tik tada, kada aš pamirštu. Čia jūs labai gerą temą palietėt, visi mes turime žmonių, kurie mūsų nemėgsta. Kai kas galbūt mus laiko konkurentais. Labai gaila, kad atsiranda žmonių, kurie mumise priešus mato. Bet tai yra jų sprendimai. Jų mąstymas, jų kažkas jiems įtakojo, kažkas įvyko juose, kad jie žvelgdami į jūs, į mane, mato šituos dalykus. Bet aš keliu klausimą, o tu kiek turi priešų? O tavo žvilgsnis į kitą žmogų. Ar tas, kuris tau šiandien daro skriaudžia, tau jis yra priešas? Tu jam esi priešas. Mhm. O tu turi priešų. O štai yra vidinė laisvė. Neturėti priešų. Ir kartais pamatai, kad tu, jeigu žmogus tave matosi, tu jam nepatinki. Jisai praeina pro tavęs, tu jam nori ištiesti ranką. Tada pamatai, koks jis yra silpnas. Kiek yra žmonių nuomonių ir tokių įsivaizdavimų vergai. Ne? Tu matai konkurentą, tu matai priešininką, žmogų, kurio tu nemėgsti. Jam nepaduoti rankos yra tavo dar vienas pralaimėjimas, o ne tam tikro aš. Ne. Čia yra kledesys. Jeigu tu nepaduodi žmogui rankos, nes žinai, kad jis, pavyzdžiui, kaip kunigėlį vaiką išprievartavo, tai nėra mano pralaimėjimas. Ne. Fuck you. Tu esi žemiau šūdo už tai, kad tu padarėjai, ir tu nesi vertas, kad aš tau rankas paušiu, ar tave gerbčiau. Ne. Kas čia per nesąmonė? Niekas neprivalo rankos spausti, nežinau, seriniam žudikui, kuris sėdi kalėjime iki gyvos galvos už 50 žmonių kankinimą ir už nužudimą. Ne, tai nebus jų pralaimėjimas. Ne. Ir čia yra tiek kledesiai, kur prasėda ant tiek virtue signalimas ir tiek savi priešpriešą, kad absurdas. Tik amoralizuoja kaip visi moralus ir ten tyčiasi blogiau nei ISIS, nes vakarienę išpizdavojo.
Bet, nu, iš tikrųjų, jiems reikia rankas spausti ir, aišku, ir viską juos visus priimti, taigi, eik, seniuk. Švarumo, nešvarumo reikalas, aš su nešvariai žmonėm nebendrauju. Meilė, kuri iškopė kito žmogaus purvą, savo rankų niekada nesusitepa. O tai ką tuomet patartume tiem, kurie nuolatos save graužia, dėl kažko tai? Ir neranda tų jėgų pirmam žingsniui. Beje, visus šitos klausimus. Ir kaip save vat, graužia, ir kaip atleisti. Čia yra klausimai, kurie tikrai reikalingi žmonėm. Tiesiog juos mes turime atsakyti su arba terapeutų pagalba, arba psichologų pagalba, ne su religiniais atstovais. Nes jie užnuodė smegenis tikėjimu. Suoks nesąmonės ir į savo kultą rekrūtin žmonės. Kol jie gali suteikti tos atsakymus ir kažkam padėti, lygiai taip pat jie kartu duos ir tikėjimą tam žmogui. Kažkokiu lygio tikėjimas yra smegenų nuodas. Todėl, jeigu mes norim padėti tiem žmonėm, at, kurie iš tikro gal nepykantą smarkiai jaučia ir tai trukdo jiems gyventi, arba negali santykių turėti, nes negali atsiprašyti, ten yra daug tokių problemų. Jas turim spręsti su terapeutais, su žinomais dalykais, psichologiniais dalykais, kalbėjimu, vat aiškinimusi, o ne tikėjimu. Gerai? Arba netgi kartais priimti atleidimą. Ir negali dėl tų priežasčių judėti į priekį, nes yra užstrigę. Ką jūs jiems patartumėt? Nuo ko pradėti? Lietuvoje nėra tai tikėjimo religijos ir pas psichologus būna, jis būna, oi, jo, apie tai net nekalbam dabar, nes aš išprotėsiu visiškai. Man labai labai nepatinka, kiek tikėjimas yra įsiskverbęs apskritai į mūsų gyvenimus. Tai kaip konceptas, aš kalbu, ne religija, o tikėjimas. Kiek žmonės nuomonės susidaro be jokių įrodymų, kiek yra paplitę ir mūsų šnekamojo kalboje, kur net neatskiria žmonės, kiek aš jau debatų apie tai turėjau, kas yra tikėjimas ir žinojimas, net nesugeba atskirti koncepto šito paprasto žodžio apibrėžimo, mane iš proto varo šitas. Tai jo, aš puikiai žinau ir kaip terapijos kai kurios veikia, tiesiog tai yra kryptis, į kurią turime eiti, bet tikrai nėra tobula ar net labai gerai viskas tas, bet jo, čia jau atskira tema. Duočiau klausimą pirmiausia, ar tas žmogus nori būti laisvas nuo viso to, į kokią būseną. Kas dėl tikėjimo karma, toks dalykas, kad tikėti karma iš vis nereikia. Jeigu tu kalbė apie pasekmes tavo veiksmų, čia tikėjimo nereiklauja, tavo veiksmai turės pasekmes. Čia faktas, čia tikėjimo nereikia tam. Apie tikėjimą tuo magišku karma, kad tipo, va, aš padariau gerą darbą tam žmogui ir tada visiškai unrelated, nesusijęs įvykas, man kažkada geras atsitiks, čia yra viskas kliedesys. Tai neegzistuoja ir niekad neegzistavo ir nėra jokio pagrindo tokiam nesąmonėm tikėti. Dabar žmonės labai dažnai sujunginės dalykus. Pavyzdžiui, tu darai gerą dalyką vienam žmogui ir tada tas žmogus arba savo draugų grupėje pasakys, žinai, arba tu būsi grupėse žmonių ir bendruomenėse, kurie yra normalus žmonės ir padės vieni kitiem, pavyzdžiui, ir panašiai. Ir jeigu tau kažkada kažkas padės, tu kredituoji, o čia karma, nes aš elgiausi gerai. Nu jo, mes taip visuomenė ir kuriam. Čia tikėjimo nereikia. Čia niekur neegzistuoja tikėjimas. Tai yra racionalūs dalykai, kodėl taip yra. Yra tas našo ekvilibriumas, man atrodo, taip ir vadinas, kur kas geriausia man tai daryti, ne tai, kas tiesiog man geriausia, bet tas, kas geriausia man ir grupiai. Niekur nereikia niekam tikėjimo. Niekur. Nelašo tikėjimo nereikia. Aš, kai sakau žodį tikėjimas, aš turiu literaliai apie tikėjimas žodį, kur be įrodymo galvojimas tas, kad tu gali paaiškinti ar žinai, ar gali paaiškinti kažkokį procesą be įrodymų. Aš apie būtent tą kalbų. Tikėjimas visiškai niekam nereikalingas dabar. Jisai. Jo, su ta žvaigždutė, kad tose dviejose vietose, kur galim išvelgti tikėjimo naudą, aš ginčičiaus, kad žala tikėjimo netgi tose vietose yra didesnė. Ok, pakliūpo. Ir jeigu žmogus atsako, aš noriu būti laisvas, aš dar kartą apklausiu, tu tikrai nori būti laisvas, nes tas kelias jo laisvė bus labai skausmingas ir teks labai daug paukoti. O apie kokias aukas mes kalbame? Nuoskaudas, aukos būsena, nuskriaustojo pozicija. Viskas į terapiją. Vis šitie dalykai yra terapija. Visiems į terapiją. Yra labai daug žmonių, kurie dilina su tais dalykais ir ten imposterio sindromai, aukos sindromai. Viso šitas mes jau ir kvalifikuojamės, ten ir narcisizmai ir panašiai, sutrikimai visokie. Terapija ir į tą pusę. Ir mes tą turim, aišku, toliau vystyti, lavinti, kad ir labiau prieinama būtų ir geresnė specialistai būtų, nes vėlgi, kaip ten būt pasakė, tai nėra tobulo, nes ten žmonės tikėjimo užnuotom smegenim, nes jie užaugo šitoj sistemai. Jie užaugo šitoj tikėjimu paremtam pasaulyje, kur net nekalba apie tai, niekas nemoko apie tai. Tai, bet jo, nei vienam iš tų dalykų nereikia tikėjimo, ar tuo labiau religijos ar bažnyčios. Atsakymus mes turim, psichologija paremtus, mokslu paremtus. Galima tos dalykus išspręsti. Mes žinom, kaip žmonių smegenys veikia. Ką realiai man atrodo, psichologai tą daro. Aš apie tai kalbėjau su pana vienu iš Tinderio.
prieš gal 4 tinderį panasus ir daug kurios psichologijos buvo, kad ką realiai daro, yra labai daug net knygų jau ir senų ir naujesnių, kaip veikia žmogaus smegenis tam tikrų proceso metu. Pavyzdžiui, žmogus turės kažkokį bloką, kur, nu, ar santykios, ar panašiai, nu, vat kažkas nesigauna ir vat kažkoks blokas yra. Ką realiai darys, mėgins išsiaiškinti, koks yra tipo sveikas tas procesas, kad ten problema, kur eina į smegenis, kaip jie išsprendžia tada, kaip smegenis sudylina, nu, ir kaip žmogus funkcionuojantis išsprendžia problemą. Ir tada mėgins surasti, kur pas tą žmogų tame, nu, tam procese aprašytam yra sutrikimas. Grinai, vat, ties vat šito užstringa, arba iki šito nedaina. Ir tada užsiciklina, neišspręsta problema, tampa didesnė problema, nu, toks principas yra. Ir pagrinde va tokius va dalykus ir mėgina atsekti. Dažnai būna ten šitą tėvų, aišku, įtakos padarytos traumos vaikystės ar dar kažką, terapeutai tą padeda išspręsti žmonėm. Padeda sužinoti, išsigilinti, apkalbėti ir reikšlį išspręsti. Tikėjimas, ką tau duoda, gali irgi pasiūlyti atsakymus, bet jie bus paremti tikėjimu. Ne kažkokiais faktais ar neprašytais psichologiniais tyrimais, o tikėjimu. Ir tu pagalvosi, kad o, man padėjo ir gal tau iš tikro padės. Bet ką tu tik padarė, visiškai nieko paremta, tikėjimu tai yra paremta, kas yra nieko paremta, šūdai kišo į smegenis. Ir kitą kartą, kai tu ieškosi atsakymą į kitą klausimą, tau lygiai taip pat gali tikėjimu pagrįsta, tai yra vėl niekom nepagrįsta atsakymą duoti. Kai tu galėsi pas terapeutą nueiti ir išsiaiškinti iš tikro, kas tau yra, nu, ir be tikėjimo tas problemas išspręsti. Todėl aš sakau, smegenų nuodas. Ir kai tu niekad, kaip žmogus, ir neišmoksti savo problemų spręsti be tikėjimo, racionaliai, moksliškai, su ekspertų pagalba, o ne visokių, kaip čia, sektų, rekrūterių pagalba, tavo smegenys būna užnuodėjamos, kad va, kad tu atsakymą gautum ir patikėtum to atsakymu, nereikia įrodymų, bet nereikia racionalios pozicijos turėtam. Tiesiog reikia pašnekėti kažką, man taip Dievas pasakė, man taip Biblijai parašė, ir taip buvo problemos išspręstos. Jos nėra išspręstos. Tu nežinai, kodėl tai buvo. Tau tiesiog įtikino, kad viskas gerai, arba kad turi elgtis atitinkamai, bet tai nebuvo problemos išsprendimas. Ir jo, ir paskui mes po 10 metų turim žmonės, kurie iš Blinkevičiūtė balsuoja, nes patikė klai. Laimėtojo, pažemintojo poziciją, netekusio galbūt žemės lopinėlio, auskoro per paveldėjimą. Aš kalbu apie tokias aukas, apie egzistencinės, net kartais apie materialinės dalykus. Ne? Ir tada antras būna klausimas, ar tu gali išeiti iš šitos situacijos atsiremdamas į kitą. Nes pakliuvus į kai kurias situacijas, neįmanoma vienam iš jų išeiti. Reikia kito, palydėtojo, pagelbėtojo. Ne? Tai reiškia, kad mes kiekvienas turime turėti tą, kuris mus išveda iš to. Tam reiškia reikalingas pasitikėjimas. Dabar aš esu bėdoj. Kuo aš pasitikiu? Aš noriu, kaip jūs sakote, jūsų labai puikus pavyzdys, noriu išeiti iš viso šito nepatogumo. Kuo aš pasitikiu? Ir tada keliu klausimą, tu turi žmonių, kuriais pasitikiu? Mhm. Ne? Jeigu tu esi tikinti žmogus, tu pasitiki Dievu. Ok, čia yra, aš laukiu, kol jis sujungs frazę pasitikiu, sutikiu. Tikėjimas ir pasitikėjimas yra priešingi dalykai, kaip ir žinojimas ir tikėjimas yra priešybė, priešingi dalykai. Žinojimui reikia įrodymų, tikėjimui nereikia, jeigu labai konkrečiai. Tam, kad pasitikėtum kažką, tu turėti įrodymų. Tai yra priešingai negu tikėjimas. Tu gali tikėti žmogum be jokių įrodymų. Bet jeigu nori pasitikėti, tu turi turėti įrodymų. Jeigu tu pasitiki žmogum, bet techniškai įrodymų nėra tam, tu negali sakyti, kad aš pasitikiu. Tu tiki tada žmogum. Dažiai, taip. Ar tu nori? Ar pasiruošęs sumokėti didelę kainą? Ar turi kuo pasitikėti? Ir tada yra paprastas dalykas ženk žingsnį. Bet žinot, mes dabar, kai kalbame apie laisvę, na iš tiesų, kartai žmonėm būna labai sunku pasitikėti kitais. Ypač šiuo gyvenimo etapu, kuomet bendravimas tampa retenybė, tas gyvas bendravimas tampa retenybė, visi persikeliai yra socialinius tinklus, visi susirašinėja, pažindinasi per programėlės, bendrauja per komentarus, įžeidinėja vienas kitą per komentarus kur kas lengviau, nes tai nėra žodinis įžeidimas. Žmonės negirdi intonacijos, žmonės nežino, kokia intonacija buvo. Nemato akių kontakto. Nemato akių kontakto. Iš esmės bendravimo mažėja ir kai jūs kalbate apie santykį ir pasitikėjimą, tai man iš karto peršasi tokia mintis, kad to pasitikėjimo vis bus mažiau, nes pačio bendravimo trūksta. Bet palaukite, o kas mane priverčia gyventi šitomis padiktuotomis sąlygomis? Aplinka. Kodėl? Aš esu aplinkos vergas. Mm-hmm. Kiek daug yra žmonių, kurie labai puikiai be to gyvena? Aš pažįstu 1000-100 žmonių, kurie labai nuostabiai kūrė tarpusavio pasitikėjimo santykius. Ne? Nerodo pirmos dalies, žinutės streamę pakartos, nes noriu atsakymą.
Svarbiausia kintama žmogaus, jo, tu nenori tiesiog Discordą prisijungti, nes jo, YouTube'as būna, kad profiltruoja arba nuorodos, arba kai kurios žodžius, aš neturiu ten, aš net, aš nieko nevedžiau, nu, tipo, aš nežinau, kodėl taip daro. Bet, jo, Discord'ą gali klausimą užduoti, jeigu ką. Kas yra, balsu, šiandien tai mes yra. Irgi matom labai keistus dalykus. Pavyzdžiui, nuėjus kartais į kokią kavinę papietauti, tu be mobilaus telefono negali pasižiūrėti meniu, nes tu nieks netneša. Žiauriai keisti dalykai. Paklaus dar savisko apie QR kodus tau pasakai, žiauriai keisti dalykai, holy fuck, keisti dalykai. Apie tai šnekėjau, nes jinai čileką nuėjau ir priejo padavėjo ir sako, mes turim virtualų meniu, ar galit, nu, pas mane užsisakyti, arba turit vat, QR kodas, galit nusiskanuoti, užsisakyti internetu, apmokėti. Na, aš galvoju, kai pamėginsiu, žinai, susiskaičiau šitaip, man atnešė maistą, man tipo viskas tvarkoja. Grįžau draugai papasakau, sako, okei, okay, fainai, nes man mažiausiai ko noris, tai eiti ir šnekėti su ten padavėjom, pažiūrėjom, aš neturiu su to problemos. Bet tipo, jai, pažiūrėjom, tinka. Bet jisai tame blogybę mato, nes, wow, yra meniu virtualus, damn, wow, negaliu patikėti, shut the fuck up. Pagrindinio meniu, bet atsiprašau, ar yra įstatymas įpareigojantis mane visur nešiotis telefoną? Aš gal noriu... O kažkas tave verčia eiti kažkur, kur yra tik virtualus meniu, baidavo, aš nežinau vietų, kur tik tokie yra, bet ar kažkas tave verčia ten eiti? Ar trūksa restoranų? Kas čia perklidys? Tai ramiai, palikęs telefoną automobilį arba namuose. Ir tu gali tą daryti? Pabūti su savimi, pabendrauti su mano artim... Pabūti su savimi, be telefono ir eini į restoraną. Ir tada pisi protą, kad, o, jūs neturit meniu be telefonų, mane verčia. Čia kledesys yra. Mai žmonėmis. Papietauti kavinėje, aš be telefono. Kiek loginių priešpriešų, vienam sakiny, vienam teigny ir... Okay, čia ne debatas. Vedėjas, aišku, neprieštaraus, bet ar vedėjas, pavyzdžiui, girdi? Visas šitas priešpriešas, viena po kitos. Čia yra nerišli pozicija, nerišlų sakinys. Net neperskaitau meniu. Iškia, kiek žmonių apribojam galimybės gyventi savo autentišką gyvenimą, o ne padiktuotos mados gyvenimą. Jeigu aš... Taip kaip daro religija. Taip kaip visą laiką darė religija. Bažnyčia, religija, diktavo madas ir kaip reikia gyventi žmonėm, ko reikia laikytis, kokių įstatymų ir viskas, ką dar reikia, taip netinka religijai ir įsivaizduojamam dievui. Bet dabar tu prisipėsi prie žmonių, kai jie sukūrė visuomenę, kuria belinkiek pasirinkimų. Kad tu negali be telefono ir restoranų, aišku gali, bet jeigu tu nori pabūti su savim, bet tada nepasimi telefonų ir eini į restoraną, kuriame yra virtualus meniu ir pasirodo nėra normalaus meniu ir tada tu skundės dėl to, tu esi beprotis. Tu tada niekaip negali funkcionuoti visuomenėje, kur būtent yra pasirinkimų arba meniu papirinį atsiskaityti, arba 20 kitų restoranų nueiti, arba 20 kitų vietų nueiti, arba bet kurią kitą šalį Europoje nuvažiuoti, ar su telefonu, ar be telefono. Dabar kaip tik yra pasirinkimas, bet tu pisi prot dėl to, čia yra... Holy shit, kaip jis mane trigerina. Kiek gali būti nelogiškų, nenuseklių pozicijų ir nuomonių, vieną savo prieštaraujančių pozicijų. Įsitinku masiniai psichozijai kažkokiai tai ir noriu būti autentišku, ką mane visa visu... Vargas, kas į Discord atėjo. Alio. Bet nešneka. Jis nieko nerašė, jis prisijungė į kanalą, tai aš nežinau, gal jis tvarkos mikrofoną. O jis parašys gal, jeigu norės šnekėti. Aš paliksiu šičia, tegu tvarkos. Visuomne, tu esi tobulas, tu esi pats savo gražu. Okay. Tu viską gali padaryti, tu sprendimus pats priimi, tu turi gyventi dėl savęs, užtenka šitų visų gražių deklaracijų akivaizdoj. Žengti žingsnį iš namų ir tu atsimuši į sieną, bet telefono nepaskaitysi meniu, be kritinės kortelės nenusipirksi buteliuko vandens. Čia normalu, kai aš. Taip, tai yra normalu. Bet, atsijungi, nusipirksi viską be kortelės ir be telefono visiškai laisvai. Kai kur yra tam tikrose parduotuvėse ar panašiai, yra kur bus sunkiau. Ten, nežinau, Švedijoje atrodo, kažkur ten grinai net nepriėmė, kai norėjau pirkti, nes tik kortelę naudojo. Bet jo čia visiška nesąmonė. Visiška nesąmonė. Ir to labiau, kad tai nenormalu. Tai aišku normalu, mes visuomenė kūrėm tam. Žmonės labai mėgsta šitą patogumą ir pritarė, nes demokratiškai priėmėm tos sprendimus. Ne religija, ne dievas nusprendė, o demokratiškai priėmė tos sprendimus. Ir nu, kur gali kortelėm atsiskaityti viską. Čia viskas labai normalu. Jokios problemos nėra. Laisvė pasirinkimo belenkokia yra. Ištinam religiją, papasako, kaip užpildom spragas. Kokias spragas?
psichologinę pusę. Pavyzdžiui, ukrainiečiai gulinčiam apkasuose, kaip spręsti su istoriniu identitetu, kas jungsi didesnio masto bendruomenės. Ką tu čia per nerišlų sakinį parašėjai? Kokias spragas? Kokia psichologinė pusė? Kokį spręsti istorinį identitetą? Visus tos klausimus galės sakyti, aišku, be religijos. Bet prie ko čia iš visi religija tada? Aš sakau, kad be tikėjimo gali tos klausimus atsakyti. Bet tu turi ryšlų sakinį suformuoti ar teiginį. Kur čia kažkokios spragos yra pastatęs įsivaizduojama hipotetinį ukrainietį? My God, kodėl tu tekstų rašai? Kodėl tu toliau tekstų rašai? Jeigu tu pats rašai, kad ne tau diskutuoti ir tu nieko tada žinių tau trūksta. Nustok rašyti, tu net negali sakinio suformuoti normalaus. Prisijungi Discordą, balsu pašnekėsim, kur tu bent galbūt tau pavyks suformuoti ryšlų sakinį. Nesu kopija. Ir bendrauju su tai žmonėmis, kuriais aš pasitikiu. Nes jūs pasakėte, kad sunku yra pasitikėti. Tada aš kelčiau klausimą, kiek tada žmonių tavim pasitikiu? Ir tada, jeigu mes atidengiam šitą skaudžią tikrovę, aš nieko nepasitikiu arba bijau kitais pasitikėti. Ir suprantu, kad manim nepasitikė arba manim bijo pasitikėti, tai ką gali sukurti du nepasitikinti žmonės? Nieko, dėl visi rūkstam savo sultise, sproginėjam. Ne, daug žmonių pasitikė vieni kitais. Ką reikia tik mokyti, kad ką reiškia pasitikėjimas? Kad nebūtų tikėjimas, o būtų pasitikėjimas. Kunigais visokiais, mums įrodymai rodo, kad negalima pasitikėti. Nes meluoja, visų pirma, aišku, pardavinėja religiją, aišku, vaikus tvirkina, aišku, gerai, aš pastovi prie to einu, bet man atrodo, per mažai apie tai šnekama yra. Jie žaidžia kažkokį moralės viršenybę. Ne, jūs amoralus iš vis esat. Filosofiškai iš vis aš ginčiaus, kad moralai ateina ne iš religijos dabartinį. Jie kaip tik ateina, kai tu religijos atsisakai ir supranti ir iš filosofijos labiau, kodėl tam tikras moralinės pozicijas reikia turėti arba ne. Bet anyway, čia jau atskira tema. Bet jo. Depresijos, savižudybės, vienatvė, tada atsiranda alkoholis, narkotikai, tada mes einam į savęs... Pakalant apie savižudybę, žiūrėk, Lietuvoje krikščionių mažėja ir savižudybės mažėja. Ha. Sutapimas? Nemanau, beje, tik sutapimas, aišku, nu, nesusieti yra, bet nekalbėk, prašau, Jesus Christ apie tai. Naikinimo kelią, nes aš nieko nepasitikiu ir manim niekas nepasitikė, reiškia pažeistas esminis mano egzistencinis momentas, sulaužytas santykis. Tai ką aš turiu daryti? Gydyti. Jūs daug kartų paminėjot pažeminimą, kalbėjom apie Labas, kritiką. Pauliu, Kauna. Ir aš Kaune. Norėčiau paliesti du kampus. Tiek to, kuris kenčia, ir tiek to, kuris kankina, nukentėjusi. Kaip galvojat, dėl ko žmonės apkalba? Dėl ko žmonės nori įkasti, nori kritikuoti be argumentų, kandžiai tai daryti? Kokia yra to ištaka? Ir kitas klausimas, išeinantis iš to, ką daryti tiems, kurie nuo to nukenčia, kurie gauna kritiką už tiesą, kurie gauna kritiką už savo nuomonę, tiesiog norėdami... Nebūti durneliais, nes jeigu tu gauni kritiką už savo nuomonę, who cares, laisvoje šalyje gyvenam, tu gali turėti nuomonę, kitas gali kritikuoti tave už tavo nuomonę. Tai visų pirma, reikia suprasti šito, neapsižliumti ir ką aš sakyčiau, tai eikit diskutuot. Eikit, prisijunkit Discord'e, pasiskambinkit, ir diskutuokit, ir išsiaiškinkit, kuris teisus, kuris ne. Mokykitės, ir mokyklose turėtų mokyti, kaip tą nesutarimą išspręsti. Kaip argumentuoti reikia teisingai savo poziciją, kaip savo poziciją artikuliuoti teisingai. Nieko šito nėra daroma. Tai žmonės, nepajėgus visiškai net suformuluoti savo pozicijos, kurią susigaudė iš vis tikėjimo principų iš belenkur, ir net negali tada vėlgi artikuliuoti savo pozicijos. Jie išgirsta dalyką, kuriam nepritarė. Emociškai nepritarė. Jie jaučias blogai. Ir tada rašo komentarus. Rašo komentarus. Ir vienas kitas vat, kartais prisijungia Discordą. Ir mes pamatom. Argumentų iš tikro nėra. Net savo pozicijos negali normaliai artikuliuoti žmogus. Tai vat, ko mes turim mokinti. Jeigu tu būsi iš tikro teisus ir mokėsi argumentais apginti savo poziciją, debatais tavęs nieks negali paliesti. Koks skirtumas, kad kažkas pasakė kažką pikto ant tavo nuomonės ir jis negali pateikti argumentų tau. Nu tai nieko vertas, tu net dėmesio nekreipsi ypatingo. Jeigu pateiks argumentus, nes jūs diskusiją nuėjot kažkokią, nu tai tada gerai, tu pateiks savuosius ir aiškinkitės per diskusiją, kuris yra teisus ir eisit link teisybės, jeigu gerus argumentus naudosit ir būsit, nu, kažkiek edukuoti, kaip reikia tą diskusiją turėti. Religija to nedaro. Beje, religija to nedaro, nes religija ir tas tikėjimas yra paremtas dogmom, kurių nereikia apginti diskusijos metu ar įrodyti, nes tai yra tikėjimas, kuris nereikalauja įrodymų.
Ok, fuck me šitą temą. Ne. Atvirai išsakyti tai, ką galvoja, be jokių paskatų. Nenorėdami asmeniškai kažko paliesti, bet vis tiek nuo to gauna kandžios, kartais neargumentuotos kritikos. Pirmu atveju, tai aš kalbėčiau apie labai didžiulę, nelaimingų, savęs nemylinčių vergų armiją. Jeigu šiandien aš kažką apkalbu, intriguoju, vadovaujuosi pletkais, aš esu vergas. Beis. Geras klausimas, kur aš užsidėjau tos pančius vergo. Kokios ištakos? Kokios ištakos to. Noras turėti, dominuoti, sutvarkyti savo reikalus, būti pastebėtam. Yra daug vergystės formų. Yra daug nemeilės savo formų. Ir man labai gaila, aš pasikartu. Jis daug kalba apie tą nemeilę savo ir vergystę, kai realiai aš ginčiaus, kad būtent tikintieji yra vergai, visiškai vergai. Patosiu, kiek daug žmonių nemyli savęs. Nes tas, kas apkalba kitą, jis nemyli savęs. Tas, kas rezga intrigas, jis nemyli savęs. Tas, kas pastumė kitą, labai nemyli savęs. Aš nežinau tiksliai dėl šito, kaip yra. Aš, man atrodo, esu kažkur senai girdėjęs, čia gali būti visiškas gandas, kad tas pletkinimas buvo gan naudingas kaip socialinių klijų. Vėlgi, labai daug dalykų, ką mes kaip žmonės darom ir mėgstam daryti, yra iš evoliucinės pusės atėję, nes mūsų smegenys to nori. Mes esam socialinės būtybės ir, man atrodo, aš kažkur skaičiau, kad tie pletkai galėjo turėti ypatingai svarbę, nu, funkciją, tas ir apkalbos, ir pletkai, ir panašiai, bondinimo savo visuomeniai, pirmykštėse visuomenėse, savo visuomeniai, nu, bondinimo, kad tu toj visuomeniai būtum. Tam savo sociume, nežinau. Bet čia labai senas kažkoks, man atrodo, gandas. Aš neįsivaizduoju, ar tai teisybė. Kind of makes sense, gal ir yra kažkiek tam pagrindo. Bet jo, kai mes mėgdėjome sakyti, kodėl žmonės nori pletkinti. Aišku, galima iš religinės pusės sukurti kažką nesąmonę, jie vergai, jie viską, ok, fine. Mes visi vergai esam savo smegenų ir savo impulsų ir panašiai. Kažkokiu lygiu, tipo, bet tai galėjo turėti iš tikro funkciją visai naudinga pirmykščiam žmogui išgyventi. Tas, kas kitą ignoruoja, nekenčia savęs. Tai reiškia, aš matau, kad per tokį elgesį atsidengia tuose žmonėse esančios didžiulės žaizdos. Didžiulės problemų gelmės. Ir labai tamsi nemeilė. Ir man tų žmonių labai gaila. Jie atrodo yra išsilavinę. Jiem skraido. Kartais jį būna apie viršelius pirmose puslapiuose. Jie formuoja net kitiems nuomonės. Jie sėkmingai sukuria savo karjeras. Bet viduje yra vergai, vergai, vergai. Nemeilės, sau. Discord, jeigu nori... Tai man tų žmonių labai gaila. Oi, pala. Discord, jeigu nori šnekėti, prisijungi yra daug kanalų. Šnekėti voice kanalį, public arba beef. Rašyti galima pagrindinis ir ten panašiai jo. Bet jo, aš nežinau, ko būtent ieško. Ar ten kaip audio sutvarkyti, jeigu ką, tai ten tada jo gal pagrindiniam padės kas. Bet jeigu kalbėti, tada jo, į public ar beef kanalą, tai nėra aš permėsiu tave pas save. Tiesiog paspaustant tų, ten jie žemiau po manęs turėtų kairiai pusiai būti. Bet nuo mano, kaip kunigo pareiga yra dalyka, šiandien žmogų reikia sugražinti atgal į save. Reikia žmogaus paprašyti, kad jis pradėtų save mylėti. Ir žmogui priminti, kad yra daug dalykų, kuriuos jisai iš savęs išskleidžia į aplinką, jis tokiu būdu apsinuogina pasidomas, kas jis yra iš tikrųjų. Juos reikia labai gerbti tos žmonės, reikia labai subtiliai prieiti prie tokių žmonių, reikia parodyti tokiems žmonėms labai daug meilės, pagarbos. Ir tą gali padaryti, tą vadinkim, jūs tai vardinti antroji pusė, kuri nesupranta net už ką čia užpuolė, kritikavo, kencelino, kai šiandien žodis yra vartojamas, už pasakytą nuomonę, pacituotą viešą informaciją, už kitokią išvaizdą, dar kažkas ten tokio. Tada jie savyje turi atrasti vieną galę, kurią jie visi turi. Aš ją pavadinau nuolankumo tiesai gale. Ir tas, kas turi nuolankumą tiesai, kuris tiesiog atsiprašo, kad jis yra ir toliau egzistuoja, kuria savo ateitį, yra patikimas, atsakingas, tie savo, kaip sakau, kojų pėdomis nutraukia šmeištus, apkalbas, intrigas ir iš jo tas, nežinia, kaip mes šiandien kalbėjom, kad aš neturiu priešų. Tu, kuris mane apkalbi, bet aš tau taigi nieko blogo nepadariau, tu mane priešas. Aš tavęs neapkalbu, tau neintriguoju, dar kažkas tokio. Jeigu tu nepageidauji su manim bendrauti, gerai, aš labai nesunkiai paėsiu šoną ir tas dalykus. Tai reiškia, žmogus, kuris turi gyvą vidų, kuris yra puolamas, kuris yra užguitas, kuris yra kencelinimas, kuris yra kritikuojamas, kuris yra ignoruojamas, kuri praeinama kaip pro neegzistuojant ir nesanti, jam tampa didžia užduotim. Niekada tuo pačiu neatsakyti tiems žmonėms. Visa tai permastyti savyje, išlaikant santykį egzistencinį su Dievu. Jeigu jis yra tikinti žmogus, nes kitaip aš nesizduoju, ką jis galėtų atsiremti. Ideologijos, filosofijos, karmos, čia nebepadės, reikia tvirtos uolos. Išbūti, niekada nenustojant apsispręsti daryti gerą tiems,
kurie tave ant tos mėšlo krūvos tai bando pasodinti ir tom šiukšliam užkasti. Visą laiką yra išeitis. Ir tie, kas praeina štai šitą etapą, pasaulis juos pavadina asmenybėmis. Jūs paimkite visas pasaulio vedančiasias asmenybės, didžiasias ir mažasias, jos visos buvo vakar ant mėšlo krūvos. Šiandien yra pasaulio atpažintos asmenybės, į kuriuos tampa lygiuotis daugelį žmonių parodata kryptis ir bendrakeleivis. Skausmas stiprina. Visada. Mes, kai kalbam apie gyvenimo prasme iš tos tokios dvasinės pusės arba iš veiklos pusės, iš talentų pusės, tai yra viena, bet mes gyvename kapitalistiniam pasaulyje, kur pinigai lemia labai labai daug. Ir tikrai didžioji dalis žmonių kartais gyvenimo prasme labiau sieja su išgyvenimo, tai yra tuo nuo 9 iki 5 darbų, išmaitinti vaikus, išmokėti paskolas, uždirbti, išsilaikyti, neprarasti darbo, nebankrutuoti. Ir viskas sukasi tik tai apie pinigus. Kaip kapitalistiniam pasaulyje neprarasti tos gyvenimo prasmės? Beje, čia yra įdomus klausimai filosofiniai, bet aš labai norėčiau, kad niekas neprimtų kunigo arba religijos atsakymų iš tos klausimus. Nes tai bus vėlgi atsakymai paremti tikėjimu. Nes mažai kas turi atsakymą, kokia yra gyvenimo prasmė. Čia jau, asmenės, kaip čia, asmeninės kelionės, kad kas per kokią prasmę jums, ką jūs norite daryti iš gyvenimo ir panašiai. Aš labai, man patinka stebėti pasaulį. Aš noriu patirti dalykų, bet kaip per stebėjimą. Aš norėčiau gyventi 1000 metų, jeigu galėčiau. Aš noriu, jeigu galėčiau ten hipotetiškai kažkokį kompą galų gale persikel savo smegenis, kas jau galėčiau stebėti, man žiauriai įdomu. Ir man labai yra gaila, kad toks trumpas čia mūsų laikas patirti tą visatą. Aš noriu rasti atsakymus, bet per trumpas gyvenimas. Kad rasti atsakymus visatos atsakymus, kaip kvantinė mechanika veikia ir panašiai. Ten 100 dar serialų pamatyti, kokius sukur žmonės. Ką sukur žmonės? Ar susinaikins? Kas laukia žmonijos istoriją? Viskas tas man yra fascinating ir labai įdomu yra. Lygiai taip pat aš noriu, kaip čia, ir mėgauti šitą egzistenciją, nes jinai iš tikro unikaliai nuostabi yra. Ypač, kai mes gyvenam tokioje geroje šalyje kaip Lietuva ir tiek mums pasisekė čia, yra labai daug skirtingų atsakymų tą klausimą. Vienam tai bus jau uždirbti daug pinigų, nežinau, permėgoti su daug kekšių ir hedonistinės toks. Ok, fine. Tu tą gali daryti laisvam pasaulyje, laisvoje šalyje. Kitiem bus šeima užauginti vaikus. Tos gyvenimo prasmės, arba palikimo palikti, tos gyvenimo prasmės ir panašiai, čia yra ta laisvė, ką tau siūlo ne religija. O realiai vakarų pasaulis, kuris individo laisvę išryškina. Kad tu kaip žmogus, kaip individas, gali nuspręsti, kas tau yra svarbu, ko tu nori iš gyvenimo ir kaip tu nori gyventi ir tu tą gali daryti. Ir jo, kai kurie pasiklysta, kai kurie gal patikai kažkokiu random influencer, kuris sako, dabar aš dirbu daug babkių ir būsit laimingi. Ir iš tikrųjų dirbat babkių ir nėra laimingi. Ir tada ieško savęs. Kai kurie nori tikėti pasakom ir atsisuka į religiją. Tu tą irgi gali daryti. Bet ką jau mažiausiai reiktų daryti, tai klausyti religinio kažkokio ar fanatiko apie jo gyvenimo prasmes arba tikinčio žmogaus paistalus, nes jisai žino tikrą atsakymą, tą tikrą vienintelį atsakymą, teisybę, kas yra prasmė, jie nežino. Niekas to nežino, o jeigu labai iš biologinės pusės žiūrėsi, kad mūsų prasmė kaip biologinių būtybių, tai yra daug paprastesnė, bet anyway, čia jau atskira tema. Talentų prasme ir netapti pinigų vergu ir nepragyventi visą gyvenimą iki pensijos, bandant išgyventi, ko pasakoje, jeigu jaunimas... Tai ta tema, kaip nepasiklysti, arba kaip savo gyvenimo tikslą rasti ar prasme ir panašiai, filosofija daug geriau į tą atsakys. Bendravimas per filosofiją daugeliau atsakys, negu su tikinčiu žmogum ir tikinčiu žmogaus klausyti. Atsiribos nuo pensininkų ir jiems bus pasakyta, kad jūs turėsit naštą, jie jų neišlaikys ir tada atėjus į pensiją dar tu neturėsi iš ko ir išgyventi, nes per gyvenimą gal nebūsi sutaupęs. Kaip savęs nepamesti tokiu atveju? Labai daug žmonių, jūsų vardytam kapitalistiniam, tokiam laukiniam vakarų arba tokio tik tai turėjimo naudos keliamų kas kart koeficientų akivaizdu, gyvena labai padorų, laimingą, pilnavertį gyvenimą. Tai tie, kurie atrado vertę dviejų žodžių. Meilė Dievui? Vienas, kuris šiandien labai retai kada girdimas. Užtenka. Ne. Nes atrodo... Gal taip galiu vardinčiau. Saikas. Saikas. Ir kitas dalykas darna. Man iš karto klausimas apie saiką. O dar neįmanoma apie Dievą. Kur yra saikas? Nes suprantat, su pinigais yra toks dalykas, kad daugelis nori vis geriau.
turiu. Turbūt vienintelis racionalus atsakymas visur skirtingai, saikas, visur skirtingai. Žmogui vienam tiek užteks, kitam tiek pagal poreikius. Nėra atsakymo, tiesiog nėra atsakymo. Tad darna irgi, tiesiog tai nėra objektyvus dalykai, kur tu galėsi turėti taisyklę visiems pritaikymą, nes žmonės yra mutantai. Mes turim labai daug smegenyse savo mutacijų, kur vienas žmogus skiriasi nuo kito arba labai smulkių dalykų, arba šimtų smulkių dalykų, kurie padaro masyvius skirtumus. Tai niekaip netiks viena taisyklė arba 10 įstatymų, pagal kuriuos tu galėsi užtampuoti visus. Tai ir yra tas nelaisvė, ką religija siūlo. Ir tos dėžės, ir tos kopijos, ką jisai taip peikia. Būtent va, ten, kur tie atėjo atsakymai, kurie turi tikti visiems, bet tu tada duchini ir tau gaila tų žmonių, kur netitinka tų taisyklių. Okay, kaip čia tas kunigas sakė, okay, fuck that. Jo, bet noriu dar geriau. Dėl to tas kapitalizmas ir vystosi, dėl to visi tik tai ir stengiasi rodyti tik savo geresnį gyvenimą, ką matom socialiniai medijai. Prabangios kelionės, prabangus rūbai, geras gyvenimas. Koks tai procentas visuomenės? Tiem, kurie tai mato, tai atrodo, dauguma? Kad tai yra pasaulis. Tų, kurie rodo, tai yra mizeris. Jo, tai dėl to mes jau turime turbūt antplūdžius tiek emigrantų, kai tik tokius dalykus parodom. Ne, kad čia pinigai auga ant medžių, nieko daryti nereikia, tik tai visi važinėja prabangoj ir gyvena prabangoj, taip ir taip. Bet mes šiandien turime. Net ir kapitalistiniam pasauliu miršta žmonės iš bado, miršta žmonės gatvėse. Taip, taip, kapitalistinis pasaulis yra pakankamai žiaurus pasaulis. Mhm. Taip, tai yra konkurencinis pasaulis. Kitas dalykas, ar tai yra mada, ar tai yra man tinkantis dalykas ir kokį aš galiu turėti tam priešnudį. Ne? Tai būtent saikas ir darna. Tai reiškia, kad jeigu aš gyvenu savo autentišką gyvenimą, ne, aš galiu valgyti, ką tik noriu, bet aš būsiu sotus. Ne? Žmogaus skrandis yra tik tai kumščio dydžio. Aš galiu... tas pats patarimas, kurieliai ten, jeigu kaip čia dirbsi darbą, kurį iš tikro nori daryti, tai iš tikro ten nedirbsi ne dienos, ten tipo, nu, jeigu uždirbsi mažiau, bet dirbsi darbą, kurį labai mėgsti dirbti, bus laimingas, čia yra, jo, tam nereikia nei religijos, nei dievo, nei kažkokių iš religijos atėjusių, kaip čia, dogmų ar vertybių, čia tiesiog dalykai, kur bet kokiam self-help buke dabar rasi labai banalus netgi dalykai ir pamokymai. Turėti 5 lovas, bet miegosiu tik tai tą naktį vienoj. Aš galiu turėti 20 automobilių, bet važiuosiu vienu metu tik su vienu automobiliu. Aš galiu skristi lėktuvu arba jachtą, bet aš galiu skristi privačiu arba reisiniu, tai bus laiko skirtumas, po kurio aš pasieksiu savo tikslą. Tai reiškia, kalbam į saiko ir tvarkos reikalą įdėti sąmonę. Savo asmeninį sąmonę, sąmoningumą. O man, ko reikia? Ne? Ar aš turėdamas savo automobilį jaučiuosi komfortiškai? Tegul kiti turi dėl manęs, nors skraido lėktuvais. Mhm. Bet aš džiaugiuosi, kad turiu automobilį. Džiaugiuosi savo daiktais, kuriuos turiu namuose. Jie man yra pakankami, aš vasarą nekaistu, žiemą nešalu. Gali kiti kailinius keisti kas 5 minutės, bet tą, ką aš turiu, man tai yra gerai. O kaip sąmoningai? Turėti teisingą santykį. Taip, bet kaip atsiriboti nuo socialinio spaudimo turėti geriau ir jaustis pakankamam su tuo, ką turi. Nes tas socialinis spaudimas, jisai net pačiam jo neieškant, jisai mus randa. Tai yra demokratinės laisvės dovana. Kad tu apsisprendi, būsi toks. Mhm. Kas priims, priims. Kas nepriims, prašom, praeinat visi, pratekat upelis, upė, praeinat, sekantis, jokių problemų. Mm. Tai reiškia, yra brandžios asmenybės. Kar mes šiandien turim problemą, kad žmonės neinvestuoja į save. Jie savęs nevertina kaip asmenybės. Jie visą gyvenimą bando įtikti kažkam. Viešai nuomoniai, nustatytiems reikalavimams, kartelėms. Čia, sure, bet ne visi. Ir visą laiką buvo dalis žmonių, kur taip darė, ir jiem taip gerai yra, ir jie nori pritapti ir įtikti. Ne visi gali būti generolais, ne visi nori būti generolais. Kiti nori tiesiog būti kaip visi kiti ir priklausyti dideliai masiai žmonių ir su didelė masė kartu turėti kažką bendro. Tai nėra iš esmės ar blogas ar geras dalykas, čia tos etinės normos jo priskirtos čia iš vis negalioja. Bet jo, jis tą naudoja jau kelintą kartą iš eilės, kad čia, jo, o kas blogai su to? Ir yra ir tokių žmonių, ir visai kitokių, kurie ir unikalus bus, ir savo dalyką darys. Vėlgi, tu vienintelis į tos rėmus smegenys prav žmonės. Užkeltoms, madoms demonstruojamams, dar kažkas tokio. Kitas dalykas, jeigu mano turėjimas ar neturėjimas bet kokiu atveju prives prie to nepatogaus lenkščio perėjimo, tai šiandien turėti ir tuo nepasinaudoti irgi yra vergystės forma. Mes turime labai turbūt daug pavyzdžių, kai žmonės kaupia, sako, va senatvė, aš tada sakau, būkit labai atsargus, jūs labai keliat aukštą reikalavimą,
Sako, žinai, ką tu darysi, kai senas būsi? Pirmiausia, tu sulauktos senatvės. O mes jau projektuojam, ką būsim, ką darysim seni. Va, kai seni, tada žvejosim, skaitysim, užsiminėsim tais dalykais. Laukit, jūs nuėkite į kapines ir pamatykit šalia gimimo datos, tos skaičiukus, kokios yra mirimų skaičiukai ir tarp tų datų per tame brūkšnelį, kiek yra metelių įrašyta. Dabar palaidoti seniorą, palaidoti garbingo amžiaus žmogų, jau yra įvykis, kai tu pažiūri, oho. Jūs man priminėt amžinatilsį mano mamą, kuri paliko šį pasaulį 49. Mano 50-ies, taigi turim abudu puikią patirtį. Taip, ir aš šitą girdėdavau dažnai iš savo mamos. Vat senatvėj norėčiau gyventi, senatvėj norėčiau daryti, senatvėj norėčiau patirti, o net 50-ies nesulaukė. Ir tada taip atsisukė į save ir galvoja, na turbūt reikia džiaugtis ir gyventi gyvenimą. Taip, nieks nesako, kad nereikia turėti tikslų, bet vis tiek reikia gyventi šią dieną, nenukelti visko į tolimą ateitį. Nes... Taip, bet čia dieną reikia gyventi ne kaip tas iš kažkada matyto animacinio filmo, kur žiegelė su skripkute visą vasarą tik tai gruodį. Paaiškink, kaip reikia gyventi dabar. Šalo su šalo reikia visur išmaldų prašyti. Ne, gyventi šiandien reiškia pasirūpinti pilnai šią dieną. Ne, tai reiškia ir duonas ant stalo, ir drabužis taip, ant kūno, ir kelionės, ir galimybės, ir kažkokie tai meilės darbai, taip, meilės darbai artimoje, ne, ir kažkur tai indėlis į visą visuomenę, tam tikrų skaudulių reiškinių amortizavimas, kur aš savo auką, savo pagalbą padedu. Tai reiškia įgalinti savo turėjimą. Mhm. Tai irgi gali tik laisvas žmogus. Esate jauni kūrėjai, influenceriai. Ai, čia studija dar reklamuoja. Norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puikia vieta. Studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, visą jau šiandien nedažiūrėsim video, visą tai turime mes. Okay, ar visą jaunystę? Paštu hello@recordinvilnius.lt. O galim grįžti šiek tiek į jūsų vaikystę, jaunystę ir šio kelio pasirinkimą. Man labai įdomu. Kaip jūs pasirinkote tapti kunigu? Ar jūs to norėjote, gal nuo kažkokio amžiaus patyrėte, kažką tai pamatėte? Kaip tas sprendimas atėjo jūsų gyvenimą? Jis nebuvo vienadienis sprendimas, pakankamai ilgas, visa vaikystė, paauglystė ir santykis su religinė bendruomenės, esu sovietmečio vaikas ir esu tikrai ir pašeptas ir nukentėjęs, kad vaikštų į bažnyčią ir prieš klasę, ir prieš klasės draugus. Patyrėt patyčias tuo klausimu. O taip, tuo klausimu taip. Dėl to man tas visuomet yra religiniai dalykai labai jautrus, nes tu juos apsisprendi ir matai juos ramsti. Jo, nuo vaikystės trauma, nuo patyčių bėgo, okei, okei. I don't know, čia antiek standartas. Tikrai, ir pašeptas ir nukentėjęs, kad vaikštų į bažnyčią ir prieš klasę, ir prieš klasės draugus. Patyrėt patyčias tuo klausimu. O taip, tuo klausimu taip. Ir mane radikalizavo, jo pastumė kažkas ir aš tiesiog nėriau. Standartiškiausias, žmogiškiausias dalykas savo. Dėl to man tas visuomet. Ristrimas bus ne. Bet yra religiniai dalykai labai jautrus, nes jau juos apsisprendė. Ir tai čia savaitė paskutinis. Savyraiška ir galimybė būti pačiu savimi ir kai iš tų dalykų tyčiamasi, juokiamasi, net nesusimastant, kad kiti už tai labai didelę asmeninę kainą sumoka, kad man laikas tas dalykas yra jautrus. Niekas mano čia jausmų nepažeidžia, man tiesiog yra labai jautru, kaip yra nesąžiningai elgiamasi čia. Niekas to jau apie savo asmeninius jautrumus niekas nekalba. Man tikrai Dievulis leido susitikti labai stipriom, labai įdomiom asmenybėm, kas ir formavo pasaulėžiūrą. Ir paskui tas dalykas pamažu brendo ir tas sprendimas buvo priimtas įstoti į seminariją. Bet čia irgi noriu pasinuoti savo kursinio vieno pasakymo, kai jisai tokį klausimą davė atsakymą, čia jį perfrazuojant. Jūs neklauskite, kodėl aš tapau kunigu, klauskite, kodėl aš juo esu dar dabar. Jūsų iš tikrųjų labai drąsus sprendimas, jeigu jūs vaikystė patyrėte patyčias, pajokas. Oi. Jeigu tyčiamasi, juokiamasi, net nesusipendo ir tas... Jeigu jūs vaikystė patyrėte patyčias, pajokas šiuo klausimu ir priėmėt sprendimą eiti šiuo keliu? Tai nėra drąsus sprendimas, tai yra labai natūralus sprendimas. Taip radikalizuojami yra apskritai žmonės labai savaime. Pavyzdžiui, pasakai kažkokį ten, nežinau, prorusišką šūdą ir tave išvadina vatniku. Neduoda atsakymą, tiesiog ant tavęs užtumė išvadina. Tai drąsus būtų realiai eiti diskutuoti, išsiaiškinti, kaip yra iš tikrųjų tada susiformuoti nuomonę, nes tu klydai tiesiog. Kas yra nedrasu, tai ką dažniausiai žmonės ir padaro. Viena pusė juos priema. Jo, jie blogi, jie stumia tą vatnikų vadiną, mes jį priimsim tame. Jo, teisybė čia yra. Jo, Putinas iš tikrųjų yra geras žmogus. Jo, tik pas mus. Ir čia yra tas nedrasiausias, o lengviausias būdas. Tu tada save įtikini, kadangi jie tave įskaudino, tai aš savo nuomonę suformuosiu priešingą, negu kad jie sakė, dėl to, kad jie mane įskaudino. Čia yra ir nelogiškiausias, ir dažniausiai pasitaikantis tos, kaip žmonės į vieną ar kitą stovyklą ir politiškai įlenda ir save radikalizuoja ir panašiai. Tai ne, tai nėra drąsumas, tai yra būtent tas
liūdna žmogaus prigimtis, kaip atveikia. Nes vėlgi, savisaugos instinktai smegenyse pradeda veikti, išsijungia vat ir kritinis mąstymas, viską. Jis mane įskaudino, jis mane įžeidė, tai eini priešingą pusę. Todėl ir yra toks šūdinas dalykas, kai nėra va, tos diskusijos ir realiai žmogus va, tiesiog išgirsta, pasako savo nuomonę, tada gauna kažkokios kritikos ir eina tiesiai į priešingą pusę. Ir kaip ir laidos pradžioje kalbėjom, kad atsigręžti juos ir padėti jiems suprasti ir toliau va, padėti žmonėms, labai fainai. Ne, tai nieko tai yra herojiško nėra. Tiesiog tai yra vaisius tavo teisingo santykio su Dievu ir žmonėmis. O kaip tėvai reagavo į jūsų tokį pasirinkimą? Įvariai buvo ir iš pradžių buvo toks, kad jie gal ir numanė, gal ir tikėjusi, bet kitas buvo pasakyta, taip buvo šiek toks pasimetimas ir buvo galbūt juose liūdėsys, bet aš niekad nepamiršau, kai tėtis vežė mane su daiktais į Kauną, kai šis stovė seminarijos pabaigęs Kauno tarp diecezinio kunigų seminariją, jis visą kelią verkė. Bet va čia buvo ta tėvų pagarba vaikų sprendimui. Ne, va, aš tau už tai tėvus labai myliu, labai gerbiu, kad jie visuomet išreikšdami savo poziciją, savo laikysnę, savo auklėjimą, pradė savo meilę, kai priejo mano ir brolio apsisprendimai pasirinkti savo gyvenimo kryptis, jie palaimino mūsų apsisprendimus. Nors žinodami, kad tai jiems bus nelengva, nes jie matys, su kokiais mes iššūkiai susidursim. Nes būti šiandien modernioje visuomenėje kunigų irgi yra savi iššūkiai. Mhm. Mano brolis yra kriminalistas, sprendžiantis pačias klampiausias kriminalinės bylas, suprasdami, koks tai bus jo kasdienybės tikrovės vaizdinys. Bet jie mūsų abu palaimino, mane ir broli tam. Be jo, dabar būti kunigu ar kažkokiu šventiku ar panašiai yra gan sudėtinga visuomenė, kuri, nu, iš esmės biški protingesnė yra ir, nu, nežinau, net ar tą sakyti, bent jau religijų neišpažįsta tiek dažnai. Bet jo, yra sunku, nes yra arhaiška sistema, kuri tiesiog reikalauja aklo tikėjimo ir dogmų, kurios netgi su mokslinėm žiniom pradeda pjautis, ten dėl gėjų ir panašiai išlikusios tos vertybės važiuoja, pradeda pjautis ir tu realiai nebepritampi prie visuomenės, nes tavo religija yra wild pasirodo ir tai buvo su visom religijom realiai. Visos religijos kažkada paaiškino kiekvieną, kaip čia, procesą, ten sakau, saulė pakilo, kažkoks saulės dievas, lyja lietaus dievas. Tada, kai atsirado daugiau žinių, netikėjimo žinių, pradėjo, nu, nelogiška, mes žinom, kas yra saulė, kad dangaus kūnas, nelogiška būtų dabar būti religijoje, kuri aiškina, kad ne, čia iš tikrųjų saulės dievas yra, ir jeigu nesimersim, nepakils saulė, ne, seniuk pakils, mes žinom procesus, kodėl taip veikia. Tai viskas aišku su tuo yra. Tai ta religija išnyksta. Ir tos religijos istoriškai nyko viena po kitos. Vat kai kurios įsitvirtino labiau, nes jos labiau įsiskverbė į įvairius dalykus ir vis dar turi tipo ką paaiškinti žmonėm. Bet jo, dabar yra gan cringe būti kažkokiu religiniu fanatiku visuomeniai, kur turim daug ką paaiškinti, turim žinias ir panašiai. Aišku, žmonės vis dar labai susceptible tam tikėjimui ir panašiai, tai čia jau atskira tema, bet pritariu tam, kad dabar būti religingų žmogų yra gan sudėtinga, nes vėlgi visuomenė paėjo į priekį. Ir mums, nu, daug kas žiūri į tokią religiją kaip, nu, nesąmonė visiškai, nes ten yra nesąmonė. Kažkokie žmonės voršina senai parašytus tekstus žmonių, kurie nieko nežinojo ne apie mūsų civilizaciją, ne apie visuomenę ateity, ne apie mokslą nežinojo labai daug dalykų. Užrašė savo klėdisius apie vergus, nes įrašė apie tai, kur jie gyveno tuo metu, savo vertybės ir įstikinimus apie moteris ir kaip su jom elgtis reikia. Ir jūs dabar garbinat šitos šūdus? Čia yra nesąmonė, ant nieko nepastatyta. Čia yra visiška nesąmonė. Ir tada, jo, tu išleidi ten naujus testamentus ir tada kitaip interpretuoji tos žodžius, kad prisitaikytum labiau prie tos visuomenės, kur nuėjo iki dabar per mokslą, per filosofiją, per realius dalykus. Aišku, jūs atrodysit weird. Nes tai nėra argumentacija, tai nėra pagrindimas kažkokiam teiginiui, kur nori apginti, o, nes Biblijoje tai parašyta, kai ten gražulis Seime, Biblija mojuoja ir ginas visus argumentus, nes Biblijoje tai parašyta. Jo, į tave žiūrės kaip į weird žmogų, nes tai yra weird. Tai yra neracionalu, nelogiška ir nesąmonė. Ir tikrai neteisybė. Tam, ką mes subrandinom, nes to labai norėjom. Ir brolis ir aš. Tai buvo mūsų svajonių išgyvenimas ir nesvarbu, tada buvo, tėvai sugebėjo atriboti savo jausenas, savo kokias nors galbūt ketinimus, svajonės, projektusimus ir mūsų abiejų kaip sūnų apsisprendimą va taip pasirinkti savo gyvenimo kryptį. Tėvai gali turėti savyje drąsos leisti vaikams vieną kartą gyvenime neklausyti tėvų. Tada, kada vaikai pasirenka savo gyvenimo kryptį. Jūs gerai pasakėte apie tą projektavimą.
kai tėvai bando savo neišpildytą svajonę suprojektuoti vaikams ir prieš vaikų valią juos versti daryti tai, ko vaikai gal net ir nenori. Jie net tikiu Dievo tėvo maldą adaptavo, kad įtrauktų visatą, o ne tik žemę rimtai. Aš nežinau tos maldos, nu, žinau, kad tokia yra, bet nemokėjau jos ir jie actually jie pakeitė, kad įtrauktų visatą, o ne tik žemę. Ar, bet tik dėl to, kad patys kažkada norėjo. Pretty čia nice. Dažnai girdite ten apie būrelius visokius, sporto šakas, ten grožio, nežinau, konkursus, dar kažką, tai kur verčia vaikus dalyvauti įvairiuose renginiuose ar būreliuose, nors vaikai ten verkdami važiuoja arba per prievartą tą daro. Jeigu tai yra projektas, bet jeigu tai yra tėvų atpažintas talentas, tai yra kitas dalykas. Taip, tada vaikai ašaros pavirsta nesibaigiančio dėkingumo vėliau ašaromis. Bet taip, bet yra jau talento atpažinimas. Bet taip, kaip jūs sakote, jeigu tai yra tik tai projektų gyvendinimas, tada taip, tada vienas vergas suformuoja kitą vergą. Jūs šiek tiek užsiminėt apie cerkvę ir bažnyčią, tai aš gal norėčiau ir paklausti jūsų šiek tiek apie tikėjimą. Ar mes galim lankytis bet kur ir į Dievą tikėti ir tenai atlikti savo pareigą ir pasakyti maldą? Ar visgi turime rinktis pagal savo tikėjimą bažnyčią? Iki 1054 metų, kai įvyko rytų ir vakarų bažnyčios skilimas, mes turėjom bendrą bažnyčią ir bendrą bažnyčios istoriją. Tai reiškia, pirmieji kankiniai bažnyčios, pirmieji apaštalai, dykumų tėvai, dykumų motinos, pirmųjų vienuolynų sanklodos, kurios vyko. Tai reiškia, yra ir... Kaip iš mane išgyveno iki dabar su tokiam nesąmonėm, tai turi bendrą tikėjimo, sakym, šaknis ir paveldą savo šventųjų lygmenyje. Tai jeigu šiandieną mes užeiname į cerkvę, pabūti, pasižiūrėti ikonas, ar net pasimelsti, nes ar ateina stačiatikiai į katalikų bažnyčias, aplankyti, pasižiūrėti, pasimelsti. Tame tikrai jokios problemos nėra. Liturgija arba sakramentinį gyvenimą, kurį mes švenčiame, tai mes būtent švenčiame savo bendruomenį. Katalikai, katalikų bendruomenį, stačiatikiai, stačiatikių bendruomenį, protestantai, kur daugelį dalykų, ką stačiatikiai ir katalikai laiko kaip sakramentus, neturi tame to sakramentinio supratimo. Tai liturginis šventimas, kuris išreiškia mano katalikiškumą, mano stačiatiškumą arba mano protestantiškumą, įvyksta savo bendruomenės. O jeigu žmogus vaikystėje yra krikštijamas ir tikėtina, tai nėra jo pačio pasirinkimas, nes kūdikius krikštija, kai jie yra dar realiai nesąmoningi ir jie patys to pasirinkimo nedaro. Ir jisai suauga. Ir jeigu kažką pakrikštijo cerkviai, o kažką pakrikštijo bažnyčiai, ar mes galime save perkrikštyti į tą tikėjimą, kuriuo mes norime dabar tikėti? Ir dalyvauti toje bendruomenėje. Tikėjimas bus tas pats, krikščionių tikėjimas. Tiesiog pasirinkimas bendruomenės kurioje aš save pilniau išreikščiau. Ar katalikų bendruomenė, stačiatikų ar protestantų bendruomenė. Random jūs taisyklės, dalykus, pirmiausia, procesai. Dėl vaikų krikšto. Labai keista, labai tikrai liūdna, labai kai tokią sampratą mes, arba daugelis tėvų, pavartoja savo vaikų santykėje su religinė aplinka. Užaugs, pasirinks. Gerai, gyvenimo patarimas. Aš čia praleisiu, man vapšia, čia jau nebeįdomu, reikia baiginėti pabiškį. Į vieną sakinį. Na, ar bent kelis. Gyvenimo kokį patarimai. Pagrindinė gyvenimo patarimo žmonėms. Ta kartu buvo šiandien daug kartų sakiau. Jei norim gyventi dėl savęs, išmok gyventi dėl kito. Antras dalykas, pamilk save. Nes daug dalykų, kur šiandien yra aplink tave, yra nemeilė. Ir nori save atrasti kaip asmenybę, susigražink save, sugražindamas į bendruomenę. Jeigu esi tikinti žmogus, sugrįžk į bažnyčią. Jeigu nori prasmingai praleisti savo savaitę, išgydyk sekmadienį. Vieną vienintelę dieną tavo savaitė bus labai harmoninga. Kitus sekmadienį tau bus ne poilsio diena, ne laisvalaikio diena. Okay, seniuk. Bet tavo pagarba Dievui ir santykis su pačiais brangiausiais žmonėmis, kai tu ne laisvalaikį su jais praleisi, bet ilsėsi ties vienas kito akivaizdoje, bendraudami, mėgaudamis vienas kitu, leisdami pamilti vienas kitą, mylėti, prisiliesti, tu turėsi visą labai sveiką savaitę. Tai čia yra pirmi žingsniai. Vėliau tų žingsnių yra daug, kur labai nuoširdžiai linkiu, net ir aš tą dalyką sakau, kad žmonės pasakytų vienas kitam, kurie myli, bet manau, kad čia iš toj laidoj tinka tą patį sakinį pasakyti ir visam gyvenimui, kad aš šiandien nubūdęs gyvenimą myliu labiau, negu mylėjau vakar. Aš, kai tenka tok žmonės, pasakau šitą sakinį pasakyti kitam, kad aš šiandien myliu tave labiau, negu mylėjau vakar. Bet tą patį reikia šiandien, kad žmogus pasakytų savo gyvenimui. Savo pačiam, savo sąmonį, savo jausmams, savo laikysenai. Tai mano tikrai didysis palinkėjimas, sukurtas kaip originalas, niekada nepavirks pigia nuvalkiota kopija. Būk originalas. Jo, čia tie, kur originalai yra. Parašyta knyga prieš tūkstančius metų senukų dedukų, kur net nieko nežinojo apie pasaulį ir visatą. Klausom tos knygos, aklai tikim šūdais,
elgiamės taip griežtai, kaip paprašyta, išskyrus, kai nebetinkamus ir tada perinterpretuojam, bet čia yra originalai ir ne kopijos. Beyond ridiculous. Originalus. Kaip gražu. Aš, žinokit, dar krūvą klausimų turiu, bet žinau, kad jums reikia skubėti ir mes jau ir taip užsisėdėjom. Beje, tam jo patarime yra lašeliai ir patarimo, kur literally bet kas tau duos ten, kad pamil, kad bet kita tipo, jo, aišku, svarbu, reikia išmokti, nes jeigu to nemokytų, niekad ten, kad žinot, save mėgsi, jeigu kitų ten, žodžiu, galima rasti, bet čia man primina Andrew Tate, žinai, kai būdavo Andrew Tate gynėjai, jis tiek teisybės senis sako. Jo, jis ir teisingų dalykų pasako. Problema nėra, kad jis neteisingus dalykus visą laiką sako. Problema yra ta, kad tos teisingus dalykus, kuriuos sako, kaip ir jis ir Andrew Tate, tą sako realiai visi, bet kokio iš 5 eurus saviugdos knygoje turėsi tos pačius patarimus. Čia yra tie patys principai, tie patys patarimai visi jo sako. Problema ta, kad jie šalia dar to duoda, belenkiek nuodo šitas tikėjimo duoda, kitas savo tikėjimo nuodą duoda, tame yra esmė. Ir kad jeigu tu seki tiesiog, va, taklai, va, jis man teisybė, sako, ir aš jo tikiu. Nepasitiko, tiesiog tikiu. Realiai, tu pasiemi ir tos kitus dalykus, nes tu neturi pajėgumų, kaip atsirinkti, kas teisybė, kas paistalas. Čia tam yra problemas, anyway. Tam yra problema, anyway. Ir tikrai sukūrėm puikią laidą, ačiū jums. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad ir jums patiko, nepamirškite. Okay. My God, kai man trigerina tikintis tikėjimu, tiesiog pasmerkti žmonės savo klėdėsiais. Man jazmina